Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerą rytą, nors nežinau, ar jis labai čia geras, bet bandysim kažką. Karolis Dudėnas, Aurimas Tamulionis, Marius Bagdonas, aš Mantas Krasnickas, skrieja kamuolys. Tai po kiek, rieda kamuolys. Po kiek vyrai sukaupė miego šią naktį? Nu, aš beveik 6 valandas, tai aš čia turbūt bonas. Nu, aš turbūt 6,5 gal kažkur. Irgi solidžiai, Mariau. Neturi reikšmės nei klausytojui, nei kam daugiau. Tai aš beje, šiandien, žinok, sapnavau, kad mes labai susipykom. Gali būti taip ir kada nors atsitikti. Jeigu dar klausinėsi, gali būti, kad taip ir įvyks. Nieko keista. Tai va, tai jo, toksai buvo reikalas. Dėl ko? Nežinok, neatsimenu. Bet ten labai smarkiai išspėjo. Gal dėl krepšinio totalizatoriaus? Ai, Mariu, galim pasveikinti jo. Laimėjo įmonės krepšinio totalizatorių. Pirmoji vieta, sveikinimai. Įdomiausia, kad rutinėmis aplenkiau Aurimą, iššokau į pinigus. Įdomiausia, kad Marius vieno taško persvara. Aš jau ten pabaigoje tiesiog rizikavau, nes čempionato pradžioje, kai pasirinkė Bet tau prancūzus. Nereikėjo finale rizikuotų, būtum trečią vietą pasiėmęs, o tie jau du pabėgę buvo. Ai, nu žinai, aš tiek to, žinai, dėl įdomumą. Nes užrašiai serbam pergalę, aš įsijungiu, o gerai. Aš buvau vokiečius žašęs, po to pasikeičiau prieš pat dėl įdomumą. Tai va, dėl įdomumo dabar aš piniguotas, o tu ne. Ne, iš tikrųjų, žinai, kaip aš pagalvojau, kad bus win-win situacija, nes jeigu vokiečiai laimė, aš džiaugiuosi, o jeigu serbai, tai tada sakys atspėjo. Tai jo, aš irgi su kažkuriom Lietuvos rinktinės rungtynėm tai prašiau. Ir tada gavom. Ir buvo man. Ai, ne, nu, bet žodžiu, gerai. Futbolas praėjo savaitės eigoje. Lietuvos rinktinės sužaidė 2 rungtynės. Su Juodkalnyje ir su Serbija. Būtent tam ir skirsim daugiausiai dėmesio šiandien prie šito išlenkto stalo. Tai pradedam tikriausiai nuo mačo su Juodkalniečiais. Daug pozityvesnis vaizdas aikštėjai, daug pozityvesnis ir rezultatas. Edgaras Jankauskas irgi sakė, kad žinant, sako, mano visą esybę tikriausiai turėčiau kaip ir liūdė dėl to, kad baigim lygiosiomis, bet reikia išmokti pasidžiaugti ir tais mažesniais dalykais. Tai man net gal labiau negu tas rezultatas patiko, kaip Lietuvos rinktinė apskritai atrodė tame mače ir kokį charakterį pademonstravo. Net ir atsilikdama, nors atrodo visiški kalneliai tos rungtynės buvo, mušim pirmieji 70 berods pirmą minutę, tuomet praleidom 2 įvarčius ir atrodė, kad jau bus viskas, bet kas yra žiauriai nebūdinga Lietuvos rinktinėms jau eilę metų, tai yra parodyti kiaušinius, parodyti charakterį ir sužaisti iki pabaigos ir išsitraukti tokias rungtynės, kai jau atrodo, kad ir jėgelių nelabai ir kad varžovas stipresnis už tave. Tai man tas labiausiai mane nudžiugino, kokios jūsų pagrindinės išvados po to mačo. Man tai labai patiko pirmas turbūt rungtynių kelnys, kaip mes drąsiai iš tiesų ir bandėm kamuolį kontroliuoti ir daug buvo tokių serijų trumpų perdavimų. Nu, toksai matėsi, kad bandom žaisti futbolą ir kad tikrai neblogai sekasi prieš toją komandą kaip Juodkalnyje, kuri tarsi gal ir kažkiek stipresnė, bet matom, kad nebijom, kad žaidžiam pakankamai drąsiai ir bent jau pirmam kelnyje aš sakyčiau, kad tikrai labai buvo geras vaizdas. Antram kelniui jau truputėlį jautėsi, kad kažkokių korekcijų savo žaidimą įnešė Juodkalniečiai ir jau truputėlį pasitaikė daugiau klaidų pas mus ir tos kontrolės buvo žymiai mažiau ir tas įvartis, sakyčiau, gal kažkiek ir taip prie žaidimo eigą krito į mūsų bent jau, bet tikrai fantastiškas ir trenerio buvo sprendimas, kad Černychą pakelti ir matom sudalyvavo abiejose įvarčiuose, tai tikrai vertas pagirų. Ir tikrai smagu, kad, na, taip, pavyko tą rezultatą išlyginti. Aišku, visą vertinus, tai atrodo taip, nu, va,
toks varžovas, kur vat, galėtum galvoti, žinai, apie 3 taškus namuose, nu, bet turbūt, kai vertini tą kontekstą, tai ir lygiosios visai neblogai, bet tikrai patiko, įdomu buvo matyti ten ir kažkokius taktinius sumanimus, ten matai, kad ten, tarkim, nežinau, labiau stengiasi dešinį kraštą atakuoti, ten daugiau sukaupė pajėgumų Lietuvos rinktinė, matai, kad ten Lasickas kartais net viduryje aikštės atsiduria tokių irgi įdomybių sugalvota, kad ten stengiasi vis laiką su 3 žaidėjais žaidinėti, ar tai ten būtų Benetali užsilikęs, ar tai Girdvainis nusileidžia, nu tokiu vat, nu, matai, kad kažkoks planas buvo, kažkas ruošėsi, kažką bandėm daryti, nu nebuvo tiesiog bile kaip išeita tiesiog, bet tikrai štabas padirbėjęs. Tikrai įdomus, labai rekomenduoju pasižiūrėti ten Lietuvos futbolas, kur kelia tos mic'd up iš treniruočių, labai, manau, geras turinys, įdomu pasižiūrėti ir geriau galbūt suprasti ir patį štabą, ir patį trenerį, ko jis reikalauja, tai taip, nu, visumoj vertinus pozityvas ir toks iš rungtynių, tai visai tokiom gerom nuotaikom išėjau tikrai. Jo, buvo labai, atrodė, kad bus labai apmaudu, kad pralaimėsim tas rungtynes, nes įsiveržus į priekį 71 minutę, tai, nu, atrodė, kad galim ir laimėt, bet tas, nu, išlyginamasis įvartis toks labai jau pražiūrėta, ten buvo laisvas, smugiavo Juodkalnietis, palauko, Kristovičius, kuris prieš tai įmušė ir įvartį, ir Povaro, kuris buvo atšauktas, tai... Jaunuolis iš... Lečias. Dergi, aš kaip gerai užsibaigė labai, šiaip reikia pripažinti. Taip, taip, bet nu, ir ten nu, labai daug erdvės turėjo, yeah. Labai daug laisvės, iš tikrųjų tas momentas, aišku, po to tas standartas, kur Vietičius numeta ir Savičius muša, tai čia turbūt žanro klasika ir čia toj situacijoje dar ten ir gerai pamenu, Lasickas gal ant vartų linijos bandė dar gelbėti situaciją, jis, tai jūs to šiaip buvo per abiejus rungtynes, tu gal vėliau pakalbėsim, bet visur ir visada jis buvo, jeigu dar ten traukti tą kamulį, nu, bet ten tas jau antras įvartis, kuris krito, tai jau krito, žinai, ten standartinė situacija ir buvo kontaktas ir šalia, bet, nu, nepavyko apsiginti. Tas išlyginamasis gal labai toks, vat, liūdnas įvartis buvo ir jau rašiau aš ir tekstą, ten apmaudžiau, nebūna, kad čia pirmavom, pralaimėjom, bet 94 minutę lyginti ir ten tu tokia, nu, graži kombinacija, atimtas kamuolys iš varžovų, perdavimas, smūgis akcentuotas į vartų kampą, nu, šiaip labai teigiamai viskas atrodė ir visi ten rinktiniai patenkinti, nors realiai sužaidai gal lygiosiam ir nors tokios rungtynės, kurias galėjai laimėti, bet, nu, reikia tų gerų dalykų Lietuvos futbole ir, man atrodo, tos bandai atsikelt, ar ne, tos rungtynės, bet reikėtų dabar va to įvarčio, ar ne, Černykoje ir atsikeltam, šiaip labai pakėlė tą emocinį visą foną, man atrodo visi, vat, ir futbolininkai kalbėjo, kad ten 3 dienas kaip ant sparnų skraidžio, nors realiai kaip pagalvojai, nu, žinai, ten taškeliai išplėšiai, iš pirmaujančios pozicijos likus 20 minučių, galbūt vat galėjai kažkaip atsitraukti labiau, pasistengti, apsiginti, nežinau, bet geros rungtynės, man patiko ir, nu, po to pakalbėsim apie kitus dalykus, bet teigiami prisiminimai iš tų rungtynių su Juodkalnyje, nors yra ką pataisyti, bet atrodo, kad va, tas trenerių štabas, apie kurį mes ne pirmas įkį kalbam, jie ir išvadas padaro, ir klaidas pamato, ir smagiausia, kad nebėra tų tokių bandymų kažką apgauti, atsėdus per mikrofoną ir pasakojant, kad ne, buvo ne taip, žinai, tai ir atsakomybė prisimama, ten padarius klaidas, patys žaidėjai kažkaip atrodo stovi ant žemės, visi gerai sutarė, atmosfera rinktiniai gera ir iš to kartais va tokie įvarčiai ir gimsta, iš tikrųjų, va, išplėšti tas lygiasias į tą rinkinį CD istorinių Lietuvos lygiųjų. Galima pridėti dar vieną. Mario, kai įmušėm įvartį, reikėjo užsidaryti aklinai ir bandyti atsilaikyti ir tuos 3 taškus imti, ar vis dėlto reikėjo taip ir žaisti tą savo žaidimą, kuris matėm, kad galiausiai kainavo? Tai turbūt viską darė rinktinė, man atrodo, po to įmušto įvarčio taip kaip reikėjo daryti, nes dar kurį laiką, ten kokias 5 minutes, tai Juodkalniečiai nelabai ką ir turėjo ir mes taip pakankamai užtikrintai, jokio į antrą numerį neatsitraukėm, žaidėm su kamuliu, net turbūt ir toliau ilgiau tą kamulį kontroliavom, tai buvo labai retos rungtynės, Lietuvos rungtynės, kai mes laimėjom kamulio kontrolę prieš savo varžovą, taip pačiekinau, galvojau, kažkaip ilgiau reikės ieškoti pastarųjų rungtynių oficialių, kada mes laimėjom tą
kova ir dėl kamulio kontrolės, tai tai ne taip ir seniai prieš Farerus namuose, kai žaidėm, tai irgi buvo nedideli procentai mūsų naudai, bet 53, man atrodo, ir šitą mačią, ir tam, gal tam 52 ten kažkur prieš Farerus. Jo, ten irgi pasibaigė rungtynės 1-1. Bet turėjom kontrolę. Tai, tai man atrodo, kad viskas vyko sėkmingai, tik tai tiek, kad tą įvartį galėjo praleisti iki to mūsų įmušto įvarčio Lietuvos rinktinė ir, ir va toj, sakykim, tam epizode, kur, kur, kur jie įmušė, bet buvo galiausiai užfiksuota nuo šalyje, irgi atrodė toks, na, gal truputėlį net ir prieš logiką, toks atrodo įvartis iš niekur, bet, bet jisai tiesiog įkrito, laimiai tvaras jie atšaukė, o tas po to įvartis, na vėl, aišku, apmaudus, tai atrodo, kad na, nieko ten Juodkalnyje dar ir nesureagavo ir stengiasi taip, nežinau, atsigaut, ir tada tu toks tikrai, man apmaudžiausiai yra tai, kad mes dabar per šitas dvi rungtynes praleidome 5 įvarčius, ir jie tokie visi, kaip aš sakau, pigus yra įvarčiai, tai ta prasme, va čia dėl to apmaudžiausiai, jeigu ten tavo, nežinau, žaidėjo klasė, aišku, kai Mitrovičius tokį sumuša, na, ten gali sakyt, kad, kad nežinau, kodėl nebuvo arti žaidėjo, iš kitos pusės jo ir yra tokia klasė žaidėjo, kad jisai sugeba sukurtą pusės metro laisvą plotą aplink save ir, ir muša iš būdamas visiškai laisvas, tai čia tai turbūt ir taip galima situaciją vertinti, bet šiuo atveju na vėl pernelyg laisvas, man atrodo Lečis Pulėjas mugiavo į vartus, ten vėl nesusišnekėjimas tarp Virbicko ir Leketo ir, ir daug laisvo ploto ir toks, na, tikrai pigokas įvartis ir tada truputėlį jau toks, na, tas emocinis, man atrodo, fonas tapo parankesnis svečių komandai ir jie galiausiai iš tos jau tokios visiškai kokybės, sakyčiau, įmušė tą įvartį, nes vėl kampinis, vėl Jovetičius, na, sugeba atsidurt ten tokioj, atrodo, vietoj, kur, kur lyg tai turėtų būti ir Girdvainis ten, bet galva pirmas užaižė Jovetičius vartininko aikštelėje, nu, ir numeta kitai žvaigždėj Savičius muša iš, iš, iš metro į vartus, vat, ir, ir atrodo, tie žaidėjai, kurie žaidžia aukščiausių lygių, vis tiek padaro, padaro rezultatą, bet laimėjai viskas, man atrodo, kad nebuvo verta Lietuvos rinktinė tame mačia pralaimėjimu, tai smagu dėl to, kad, kad ir tuo pralaimėjimu tos rinktinės nesibaigė šiaip, jeigu dar truputėlį, kas, kas man patiko šitą mačią, kad, kaip minėjau, kamulio kontrolė labai seniai aš tokius skaičius mačiau, bet nepaisant tokio aklo žvilgsnio tik tai skaičius, man atrodo, kad iš vis Gineičio su Verbicko pora, na, taip kontroliavo aikštės vidurį, nu, kontrolė, aišku, čia jau gal taip kontrolė nereiktų didelėm raidėm, kaip slopko gal neįjungsim, bet, bet vis tiek, kiek ploto turėdavo mūsų vidurio saugai, aš neatsimenu, kad tiek laisvo ploto būdu turėtų prieš varžovus žaidžiant, ypatingai va pirmajame kelinėje, kurį Karolis išskyrė. Ten tikrai, atrodo, tos priima kamuolius, perdavimą kažkokį vieną kitą tokį papildomą atlieką. Ir to ploto visada yra. Ten yra laiko galvai pasukti, yra laiko. Tai šitas labai jautėsi ir, ir, ir sakau, seniai prisimenu, kad, kad taip, na, turėtų tiek laisvės mūsų vidurio saugai. Bet rungtynėse su serbais jau, jau mūsų vidurio saugam buvo beprotiškai sunku jau gineitis palyginus, aš nežinau, ar, ar, ar lyginant su maču jau, aišku, ir nuovargis gal truputėlį jautėsi, bet jau kiek klaidų tokių buvo neišprovokuotų, tokių, nu, smulkių, kurios gal ten vėl iš jų ten neevolucionavo kažkokie įvarčiai, bet ten jau daug proko tokio buvo labai tose rungtynėse, bet šitą mačią, jeigu taip žiūrint, nu, su Juodkalnyje, tai fantastiškai tikrai ten tas, aišku, antrajame kelinėje, kai pradėjo jėgų truputėlį stikt, tas išsilygino balansas vidury aikštės. Bet iš kitos pusės čia reiktų vėl pagirt trenerių štabą, kad visi beveik keitimai tie 5, na gal ten, sakykim, Kazlausko įimas toks truputėlį ir nesudegino galiausiai rungtynių dar, dar ir Lino Klimavičiaus metimas, kai reikia. Jo. Bet gerai, ne, bet, nu, jo, jo. Bet esmė, kad visi logiški sprendimai, aš apie tai kalbu, kad ta prasme tie 3 gyvino žaidimą, tikrai ten išėjo ir Slivka, ir
ir ten gerai gal kažkur perdegė, gal, bet tikrai buvo aktyvus Novikovo, pakeitė Novikovo, bet tikrai dar Pijus Širvys buvo išbėgęs pakeitimo. Jo, bet Širvys buvo priverstinis keitimas vietoj Benetos, kas, na, man atrodo, vienodam lygiai ten sužaidė tiek Pijus, tiek Beneta, kaip jautė, kad ta silpna vieta ten yra truputėlį su tokiu, na, kaip čia, toj pozicijoje žaidžiantis žaidėjas prasčiausiai kontroliuoja kamuolį, mano galva, Lietuvos rinktinėje ir ar tai būtų Beneta ar Pijus Širvys, esmės nekeičia. Ir, na, tokio lygio komandos jau jos mato, kur gali tos tokius išnaudoti dalykus, tai tą ir išnaudojo. Juodkalnija bent jau stengiasi išnaudoti ten gal įvarčiais pavojingų tokių atsikirtimų buvo. Ir nevirto, jo, bet juos ten paspaudžia, nu, būna vakar, pavyzdžiui, Beneta irgi paspaudė ten ties, tiksliau net nepaspaudė, o Beneta bandė prasimest kamulį tokio visiškai nekaltoj situacijoje per pro varžovą, paliai šoninę liniją, galiausiai baigėsi viskas tokio avantiūriškų reidų prarastų kamuolių ir vos ne ten gavom įvartį prie rezultato 0-0, ten Gertmonas išbėgo irgi kamuolį nepasėmė ir Mitrovičius tik nesusigaudė situacijoje galiausiai. Ten Vanė buvo, ne Mitrovičius tam epizode, su Gertmonu, kurėjo į kontaktą, na, kur, ten Milinkovičius Savičius. Ai, nu tai gal ne. Aš irgi iš pradžių galvojau, kad Mitrovičius ir pagal tai, kaip ėjo į vartininką, bet atrodo, tokie epizodai, kur tu numatai, kad ta prasme ta žaidėjas, nu, jis negali vest vienas prieš vieną tokiuose, ypatingai prieš tokius važiuvus, bet tokiu pasitaiko. Ką, palauk, aš čia dar nukrypau dabar nuo Ai, tai apie tos keitimus, kur sakykim, tai bet jie gyvino žaidimą, jie galiausiai net atnešė rezultatą, kas ta prasme, visi su mintim net va juokėtės iš Klimavičiaus, bet vėlgi tai yra labai savilaikė reakcija, tu matai, kad jau viskas ten tiesiog pakrypo ne taip, kaip 87-ą kelintą ten minutę tai įmušė, ne, Savičius įvartį, viskas pakrypo, bet trenerius štabas taigiai sureaguoja, jie turi dar vieną keitimą, leidžia tą Polėjo, šį sezoną lygoje Linas labai daug įvarčių, tu įmušęs po standartinių situacijų ir taip toliau, galva, viskas, tu turi bokštą, galiausiai gerai tas bokštas ten, na, ne toks įvartis skrito, bet vis tiek mes įmušėm, bet trenerių reakcija buvo, na, žaibiška ir tie visi penki keitimai, na, kažkokią mintį visi turėjo. Nu, kaip mes buvom įpratę, čia ir sakau, prie Žalgirio šį sezoną, kur tu matai, kad ten, ne, va, ten keičia belia keis, ten, kad kažkokiu minučiu, kad kažkas Transfermarkte ten turėtų savo įrašą Europos lygoje, ar ten Čempionų lygoje ten atrankoje. A ne, čia visi penki keitimai, nu, ką aš žinau, jie veikia. Lygiai tas pats su serbais, rungtynėse, na, vėl. Penki keitimai, antram kelni išeina Novikovas, pažiūrė, kaip lošė, aktyviai draskėsi, tu matai, kad, na, gerai, gal ten nesigauna viskas, gal jis perdėga ten kažkur, bet jis, nu, aktyvus, jis labai matomas, buvo antrajame kelinė žaidėjas, tai va tas, man, nu, trenerių reakcija patiko, ir aišku, tai Justo Lasicko tikrai fantastiškas žaidimas, ne, nu, daug ir galima apie pirmų rungtynių personaliją šiek tiek. Aha, tai palauš, dar dėl Klimavičiaus, aš nesijokiu, bet žinai, nu, ir supraskim ir mūsų trenerių štabą, kurie, žinai, nu, pabaigoje reikia kažką daryti, reikia lyginti rezultatą ir tavo geriausia opcija į polimą, žinai, yra Linas Klimavičius, tai gana... Ne, čia šiuo atveju aš nemanau, antra kad... Antra reikėjo... Taip, bet vis tiek tu neturi antro, netgi Gyčio Paulausko antro neturi. Tai neturi visiškai. Nu, mes matai gal ir neturim, turbūt, kai serbai, žinai, turi prabangos Nevlachovičių palikti ant suolo ir išleisti antrajame kelinėje. Bet mūsų polime, tai va dabar Gytis ir Faustas ten kažkur jų dažnai, va vieninteliai tokie spindulėliai, o daugiau nieko nėra, žinai, tai gal Armandas ten kažką... Bet kažkaip prastokai. Ne, bet šiuo atveju sakasi. Turbūt reikėjo, žinai, nu... Reikėjo, kas laimės oro dvikovą baudos aikštelį. Aš puikiai suprantu, kam jis buvo mestas ir bet, kodėl. Nu, žinai, tai tu ten turėjai, pala, Eligijų Jankauską ant su... Ar žaidė... Startą žaidė, man jau visiškai neveikia, galvo. Nes matai, su mumis jisai prieš serbus išbėgo. Jo, čia tave klaidino treneris specialiai. Jo, ir gerai, bet tu gal ir turi tų atakuojančių futbolininkų ant suolo, bet tie atakuojantys futbolininkai jau tokiam kontekste, kai tu realiai žinai, kad tu tiesiog kabinsi kamuolį į baudos aikštelę tikriausiai, tai tau ten nieko nespręs. O toks Linas Klimavičius, kur matai, kaip palygoj tą galvą pakiša, kur reikia, tai
yra tikrai geriausia opcija ir čia viskas, viskas logiška. Ir nu, aš dar trumpai apie iki ten asmenybių, kol praėjusim. Vien komandinį tu paimi protokolą gerai, ten, jis, ten tie skaičiai ne viską sako, bet tu matai kamuolio kontrolė, kaip minėjom, laimėta, atlikta kiek 14 smūgių, 4 vartų plotą. Nu, tai yra solidus rezultatai, tada laimėta daugiau dvikovų, atlikta tų perdavimų tikslių, daugiau už varžovą. Tai tu matai, kad jau aiški statistika, kuri rodo, kad na, komanda žaidė prieš komandą, kuri galiausiai, na, jeigu būtų, sakykime, be tų ten 2 minučių iškovojus pergalę Kaune, tai dabar sakytume, kad na, turi 10 taškų lygiai taip pat kiek Vengrija ir ta pati Serbija. Tai va taip atrodo, bet faktas, kad turbūt žaidėjų kokybė visgi ypatingai aikštės vidurė nu, labai jautėsi, kur serbai turi ten Al-Hilalo žaidėja, o kur mes vis tiek susikubom, kur mes nu, bet po to gal prieisim. Jo. Tai va, Romanovskis ir Šešplaukis iš esmės buvo tie žaidėjai likę ant suolo tokie, kur gali, nu, labiau atakuojant į saugai ir, nu, Linas Klimavičius matyt buvo matomas kaip tas ta geriausia opcija toje situacijoje, o dabar šiek tiek apie konkrečias pavardes, tai visų pirma Justas Lasickas pirmosiose rungtynėse iš pradžių gal taip neišsiskyrė tam visam bendram kontekste, bet ypač antram kelinį rungtynių pabaigoje Justas buvo fenomenalus tas epizodas į prasidėjo viskas gal nuo vieno sėkmingesnio epizodo, pajautė kažkokį didesnį pasitikėjimą savim, tada viską labai gerai iliustravo tas momentas, kai jis pro vieną pusę prasimeta kamuolį, pro kitą apibėga varžovą, tada, aišku, tas paskutinio įvarčio, ta situacija, kur jūs tas visų pirma vieną žaidėją juodkalniečių tokį pasyvų pasiema ant savęs ir tą kamuolį iš jo paima, tada atrodo, kad jau kamuolį praras, nes kažkaip lyg ir šiek tiek atleido nuo savęs toliau, bet krenta, paridena idealų perdavimą Fiodorui Černychui ir Fiodoras Černychas muša įspūdingo tikrai grožio įvartį Lietuvos rinktiniai. Ir taip tų įvarčių neturim daug, tai tokie iš vis yra gražuoliai, tai va ir Fiodoras Černychas irgi tose rungtynėse įėjęs fantastiškai, kaip ir sakėjai, prie abiejų įvarčių prisidėjo Gyčiui Paulauskui perdavimas idealiai tikslus, gynėjas bandė siek kamuolį, koja galva, kuo tik norėjo, niekaip nepavyko, bet Gyčio na, tas pirmas lietimas idealiai savo pasidėjo kamuolį smūgį, jam nereikėjo daugiau jokių papildomų lietimų, nieko, jisai tiesiog pirmųjų lietimų pasitaisė kamuolį, antrų lietimų kairė koja labai užtikrintai užsidarė, tai fantastika. Jo, skirtingos kojos vieną lietimą dešinę padarė, lietimą tikrai savo kitą kairę, tai tas nu, fantastiškas užbaigimas čia visiškai labai retai Lietuvos futbolo rinktinėje tokius vaizdelius pamatysi. Nu ir perdavimas jo su kamuoliu besisukančiu, geras perdavimas. Taip. Tai va, tai šitos... Aišku, reikia įvertinti, kad na, tai vis tiek yra, jeigu mes tokią gautume įvartį, tai mes sakytume, kad čia na, Girdvainio ar ten Leketo klaida, nes tokį kamuolį turi nuimti gynėjas, ne ten vienai par kitaip, ir ten nu, tiesiog nepasiekė, bet čia nu, ne mūsų problema, tiesiog gynėjas nepasiekė to kamuolį. Gytis puikiai įvertino situaciją, puikiai sustabdė kamuolį, puikiai užbaigė, tai čia viskas puiku. Tai va, tai aš šituos tris futbolininkus labiausiai išskirčiau tose pirmose rungtynėse, turi dar savo favoritų. Šiaip kalbant apie jūs, man labai patiko, žinai, kas, kad pas mus labai dažnai Lietuvos rinktynė, ypatingai tie futbolininkai, na, jie gal kartais yra iš esmės stipresni ir geresni, nei sužaidžia apsivilkę rinktinės marškinėlius, nes tas spaudimas didžiulis ten, vėl tie rezultatai neigiami, tas fonas yra toksai, kad visi ant įtampos turi žaisti. Mūsų tie žaidėjai, na, tos patirties kažkokios su ta tvardytis įtampa neturi tiek daug ir tada, kai ateina tas lemiamų kovų metas, kai susideda ten, nežinau, didelis spaudimas tos konferencijos ten visą čia laukia ir nedaug dėvę suklysi ir vėl čia bus pralaimėjimas, vėl pilamos pamazgos ir taip toliau, tai man atrodo, kad futbolininkai, na, su tuo spaudimu tvarkosi tikrai taip gan sudėtingai Lietuvos. Tai, pavyzdžiui, apie Justą,
šitam ypatingai mače, jis tas šiaip, kad turbūt, na, nežinau, ten galva geriausiai turbūt veikia, tai ir šitam mače, jis nepaisant to, kad ten gal ne visada kažkur kažkas pavyksta ar taip toliau, bet jis drąsiai tam žaidė, o jau antrajame kelinė, kai net pajuto, kad viskas dar ir sekasi, tai tada iš vis tos ir iniciatyvos ėmėsi ir ten, nu, tiesiog per tokį visišką serbišką tokį charakterį tokį, na, lipo ten, darė, kovojo, galiausiai vat, atliko tą ir tokį fantastišką perdavimą varžovui per kojas ir viskas baigėsi įvačiu. Tai čia, vat, tas ypatingai džiugina, man atrodo, charakteris, kad, kad... Ir šiaip ne pirmas langas jau, kai Justas yra, nu, stabiliausias ir, nu, patikimiausias rinktinės žaidėjas, jau gal kokie, nu... Prieš Bulgaros tik tai pasiėmė kortelę. Nu, jo, bet tai, žinai, ten... Portablą tokia... geriau labai sužaidė. Nebuvo, kad jis jau ten, jis ir ne jo klaida buvo, kad teko ten jau gelbėti situaciją, bet šiaip jau nežinau, gal kokie treti metai, gal ne, kai, nu, man tai geriausias rinktinės žaidėjas, nes jis visada, žinai, ką gausi iš jo, tai būtent Edgaras Jankauskas kažkada jį ten nuleido į tą kraštą gynybos, tada tam pirmam mače gal sudegė. Bet dabar, nu, tikrai gerai atrodo, gaila, kad tik tais, vat, klube. Žinau, kad Jankauskui šitas tavo teiginys labai nepatiks, jeigu tu klausysi, nes jisai su juo turėsi. Nu, bet tada tas mačas nesusiklostė taip gerai. Esu turėjęs daug diskusijų, jis mane pirštų bokstuodavo, sakydavo, taigi Mariau, jis visada žaisdavo klube krašto gynėjų, tai, o juo labiau, kad mes ten Podgorico žaidėm penkiais gynėjais, kur... Nu, tai wingback realim žaidėm, šis miestai. Jo, tai bet taip, daug buvo tokių gynybinių funkcijų, tada gal ten rinktiniai bent jau pirmą kartą pamatėm. Ne, tiesiog tuo metu įprastai mes matydavom gerais klube žaisdavo taip krašto gynėjų, rinktiniai dėl vėl ten kadrų, sakykim, stokos, jisai dažniausiai žaisdavo po atakuojančių žaidėjų, na, tame mače tenai Podgorico kažkaip vis tiek reikėjo svečiuose, reikėjo kažkokį gynybinį truputėlį variantą pasirinkti, jo labiau, kad ir žaidėjai buvo, aš atsimenu, labai stipriai iškritę, net ir tavo draugos Leimona žaidė, tai startinė sudėtyje ir šiaip nenusisekė tos beje rungtynės, tai tai, nu, ten buvo tiesiog sudėtinga ir tiesiog nepavyko. Klampė aikštė, aš atsimenu, sunkiai bėgo kažkaip labai Justas tam krašte tenai ir galiausiai, na, nepasisekė. Dabar kaip tik, vat, vėl tas mačas su Juodkalnyje toks atrodo, tuo metu ten vienas tokio juodžiausių vakarų, kuriuos, va, prisimena futbolo specialistai, kaip paulimas tai valionės, o dabar turbūt vienas šviesiausių ir labiausiai išsiskyrusių per visą Justo karjerą nacionaliniai rinktiniai. Bet šiaip, aš dabar puikiai prisimenu tas aš dviejas rungtynės su Juodkalnyje, kurios buvo prieš 5 metus, 18-ais, tautų lygoje, C divizione. Ir mes abiejose mačiuose ten taip jau, aišku, fonas buvo jau pastaruoju metu, tuo metu jau ten toksai labai neigiamas, nes rinktinė vieną po kito pralaimėjimus patyrė, be tam turnyre visus mačius 6 pralaimėjo ir ten jau tikrai tokios buvo liūdnos nuotaikos, galiausiai Edgaras Jankauskas po to viso ciklo ir paliko rinktinės postą, bet tuo metu, jeigu tas lyginsi 2 mačus ir šitą, tai čia kaip diena ir naktis, tai man įdomu per 5 metus, ar mes čia taip ūktelėjom stipriai, ar... Tai mes ten namie tada iš vis be variantų, per 4-1 pirmą 3 praleidom taip, ir ten realiai buvo 4-0 ir Baravykas ten tą... Taip. Tai sakau, 2 mačai ten mes, ne, nu, visiškai mūsų kokybė čia, jokio kokybė, tu matai taip individualų žaidėjų meistriškumą, kad ten, žinai, va, tau kamuolys nukrito, Jovetičius savo paėmė, atsistojo vietoje, perdavė, sureagavo, puikiai, žinai, kitas lygiai toks pat genijus ten, žinai, dėl to ir lošė va pas tavo draugą, kad, na, tiesiog atsirado vietoje. Visi mano draugai. Atsirado vietoje. Valiai mano iki Simeonės. Kištelio koją ir įmušė, žinai, va čia yra jau kokybė. Bet bendrai paėmus tą paveikslą, tai ten plema, nu, ten Verbicka su, sakau, su gynėčiu tą vidurį kamuoliukas sukinėja ten, Pauliukas vėl puikiai ten savo funkcijas, man atrodo, atlieka. Šiaip, aišku, at, kai žaidžia
ypatingai rinktinės, na, labai lygoj to kažkaip nesimato fizinio skirtumo, bet jau, pavyzdžiui, ypatingai prieš serbus vakar, tu matai, jau toks atrodo, kai, na, šeštos B mokinys prieš dešimtokų žaidžia, tik tai tie, kad ta turi įgūdžius, turi ten puikiai prisiema kamuolį, puikiai krusis, bet tu matai, kad dar jisai toks, na, jaunesnis priimtas, kad trūko žaidėjo ten kažkokiam tai priėmėm ir jaunesnį vaikinuką pažaisti. Tai vat, su fizinio savybių Pauliui tikrai trūksta, bet šiaip, nu, bet netrūksta drąsos, kas jo, yra svarbu. Ir gerai, sakau, ir kamuolį palaiko, ir ten vidury drąsiai žaidžia su to kamuoliu, man patinka, kad to visai dešimto numerį. Tai man atrodo, žinai, tu pats atsakei šitą klausimą, kad anksčiau žaidėjai neišpildydavo, nu, jie sužaisdavo prasčiau, negu iš tikrųjų patys yra, nu, jie parodydavo blogesnį tą savo veidą, nes visada tas fonas būdavo toks, žinai, ten kas su kuo susipyks atvykę į rinktinę, kas ten, vat, spaudos konferencija tiesiog atėjus dažniausiai tiesiog po paprasto klausimo, gal net antro klausimo, tiesiog kaip ten praleistas tas įvartis po kampinio, kyla kažkoks pasipiktinimo banga ir iš trenerio pusės, nu, tiesiog lygioj vietoj būdavo ieškama ir konfliktų, ir su žaidėjais konfliktuojama, su Vorobjovu buvo susipykta dėl to, kad jis atvyko į treniruotę, ten kažkaip per anksti liepė jam ilsėtis, nes jis buvo po skrydžio, liktais dėl to kilo konfliktas, nu, kur nesąmonė, ta prasme, ir ten būdavo daromos problemos ten, kur jų neturėtų būti, ir dabar atrodo, kad bent jau tai yra išspręsta, rinktinė yra vienas darnus junginys ir tai kažkada vat, tau tas teigiamas, Edgaras Jankauskas dažnai tau pozityvumo akcentuoja, jisai pabrėžia jį ir kažkada, vat, žiūrėk, tau 94 minutą pavyks tai mušti įvartį ir nu, tik prideda. Jų atkalniečių treneris, beje, po šitų rungtynių sakė, kad jiem trūksta nugalėtojų mentaliteto, ar ne, ir iš bulgaros po to parodė. O ir paskui, vat, jo, ant kitos rungtynės 10 prieš 11 žaidė ilgą laiką ir įsitraukė prie 7 pridėto laiko minutę. Tai tas pats Savičius, truputį, man atrodo, įsmeigė lyger. Ne, Savičius prieš tai vedė į priekį. Gali, okei, okay, jo. Dar ir baudinį pasitraukė jie tos rungtynėse. Toj pasakysiu, kas jį mušė. Jo, Savičius, man atrodo, per pirmą pridėto įmušė kėlinį, o tada kažkas damušė. Mane pasakysiu. Jo, Vietičius, man atrodo, gal. Nu, gal, žinom. Pergalinkas tai Jovetičius. Jo, Jovetičius. 97. Jau pataisyta į 6. Bet didelio skirtumo nėra. Man tik vienas dalykas labai krenta, kai skiria tos rinktinės žaidžiam. Atrodo, mes daug gana žaidžiam kraštuose, bet mes šiaip gana prastai keliam kamuolį baudos aikštelę. Čia šitas nėra įgūdis mūsų labai stipriai išlavintas, norėtųsi kažkaip to tų kokybiškesnių perdavimų. Atrodo, dažnai taip ir susikūrėm tos erdvės ir tų galimybių pakelti kamuolį baudos aikštelę, bet ten ar vieno litimo ar kaip, nu, bet nėra čia mūsų. Nu, bet matai, žiūrėk, mūsų Novikovas dažniausiai žaidžia dešiniam krašte kairę kojas, tai jam, žinai, kiek jam reikia lėtimų, kad jis atliktų tą skersą. Ir, pažiūrėj, vakar rungtynėse su servais jį jau pabaigoja ten, pažiūrėj, į kairę. Nu, jau į kairę ir jau žiūris, jau bėga ir jau galėtų daryti, tarkim, skersą. Matai, kad jau kitų lėtimų gali būti perdavimas, o vat, kai dešiniai pusė žaidžia, tu žinai, kad jisai bėgs, kirsis, žinai, atakos greitis krenta. Nu, žodžiu. Ką, baigiam ties Lietuva Juodkalnyje, ar dar kažką turim apie šitas rungtynes? Panašu, kad jau tikriausiai viską iškalbėjom ir dabar kiek liūdnesnis vakaras, sekmadienis. Vėlyvas laikas, vėlyvas futbolas prieš Serbiją ir pralaimėjimas 1-3. Rungtynių pradžia buvo labai jau nesėkminga Lietuvos rinktiniai. Edgaras Jankauskas, kaip ir vieninteliam žurnalistui buvusiam spaudos konferencijoje Mariui Bagdonui, sakė, pamatysime pačią tą pavojingiausią serbų versiją, nes vis dėlto komanda nėra laimėjusi 2 mačų iš eilės. Ir tai serbam jau yra pavojaus skambučiai, Draganui jau irgi mosuoja vėliavom raudonom Serbijos futbolos ir galiai. Nes daug treneris susilaukė šiaip kritikos pastaruoju metu dėl to, kad Mitrovičių ir Vlahovičių kartu meta į aikštę, tai čia tokia mūsų krepšinio problema, kai du dideli negali būti vienu metu aikštėj, nes tada žaidimas nesiklyjuoja, tai čia irgi su serbais buvo panašiai ir vat Vlahovičių ir paliko ant suolo. Serbų rinktinės treneris ir ta, na, mačo pradžia, kur atrodo, man kažkiek net keista buvo, nes aš galvojau, kad ant to emocinio pakilimo rungtynių su Juodkalnyje išeisim į aikštę bent jau, kol tie bakai bus kažkiek tai pilni ir su serbam bent jau nenusileisim tais
tuo greičiu galbūt, noru dar kažko, bet kaip tik atrodė, kad Lietuvos rinktinės žaidėjai kažkiek išsigandė to broko, labai daug buvo, labai daug netikslių perdavimų, tų neišprovokuotų klaidų. Justas Lasickas iš vis buvo, kaip visada, labai atviras ir nevyniojantis, sakė, kad gėdingos buvo pirmos 30 rungtynių minučių. Tai ir per tas minutes ir sukrito. Serbų 3 įvarčiai, Mitrovičius 2 galva, 1 koja, 3 jetrikas karjeroje, 2 oficialiuose rungtynėse po praėjusių metų rungtynių su švedais. Ir tampa mes labiausiai skriaudžiama Aleksandro Mitrovičiaus rinktinė. Į mūsų vartų tinklą per karjerą jau 8 kamuolius yra pasiuntęs. Iki vakar buvo Liuksemburgas, kuriam buvo mušęs 6. Aleksandras Mitrovičius, tai va, tai tokie... Aleksandaras, ne? Na, ja. Tai va, tai tokie reikalai ir gal pirma apie tą rungtynių pradžią, apie tai, kas nepavyko, paskui jau kaip pavyko ten mums šiek tiek atsitiesti ir pakelt galvą virš to vandens. Tai kaip jums atrodo, ar tiesiog nusilenkiam prieš klasę žaidėjų, ar vis dėlto turim savo kažkokias rimtas išvadas pasidaryti iš to pradžios? Man atrodo tiesiog, kad pradėjo žaidėm su varžovu, kuris tiesiog spaudžiam. Ir iš esmės pamatėm, kad kai tos... Ko nedarė jo atkalinė, taip, beje. Ir mes, kur turėjom ir plotų, ir erdvių, ir galėjom ten apsisukti kamulį, prim dar kažką, ir visai buvo kitokia kokybė rungtynių. Tai dabar pamatėm, kad serbai tikrai spaudė pakankamai aukštai mus, neleisdo normaliai sukti su kamulį, spausdavo kraštuose, ir tada tiesiog, nu ką darydom, siūsdom ten belė kokius kamulius į priekį. Ir šiaip jau, kaip tu gerai pastebėjai, nu, labai daug brokų buvo ir tas tęsiasi visas rungtynės tokie perdavimai, žinai, atrodo, kur pastoji per silpni, žinai, atrodo, tu bėgi, gali kažkoje kontrataką išbėgti, gero perdavimo tik tai reikia ir tas perdavimas arba per stiprus, arba irgi ne. Nu, perdavimų kokybė iš tiesų labai stipriai krito į akis ir jį tikrai buvo labai žemų lygio, sakyčiau, tose rungtynėse, bet aš manau, kad čia tiesiog, nu, mūsų sugebėjimas ir tai, kad varžovas mums iš esmės neleido žaisti. Man gal šiaip įdomus irgi sprendimas buvo, kad mes nusprendėm asmeniškai ginti Dušaną Tadičių ir Savičių tą patį, pasiėmė Verbickas ant savęs Tadičių ir vis, nu, bent jau iki pirmųjų įvarčių, tai taip. Matėm ištisai tiesiog, kad kaip prilipęs vaikšto aplinkui, gynėtis tokią pačią užduotį turėjo su Savičium. Ir, na, buvo toks matomai tikslas tos du kūrybingiausius serbų talentus pažavoti, kažkiek išjungti į žaidimo. Matėm, kad visą tai lėmė, jog tas pats Mitrovičius turėdavo irgi leistis gana giliai priimti kamuolį, dalyvauti komandos atakose, ne tik tai baudos aikštelėje terrorizuoti mus. Bet, nu, net laikėm tiesiog vėlgi, kamuolys ten kažkur prie vartų prarastas, išsuko serbą ataką, geras perdavimas, ant gynybų irgi nesublizgėjo, bet irgi, nu, Mitrovičius, nu, matai visas rungtynės, jisai tos gynėjo, žinai, ten taso, tampo, žinai, ten užsiminėjo poziciją, nu, ne tas lygis tiesiog, ir jis išsėmė tą poziciją, Gertnas į vieną pusę, jis ten, žinai, ten tušius vartus kalo kamuolį ir viskas, realiai mes kaip anksti praleidžiam, tai tada jau labai retai, kada mes sugebam tas rungtynės sugrįžti pušai. Žaidė taip, kaip leidžia tavo varžovas, tai serbas visai neleido mums žaisti ir tas išėjimas iš presingo mūsų, nu, buvo itin prastas. Tie perdavimai tokie kartais atrodytų jau kaip ir atėjo tas kamuolys ten iki arba kraštinio gynėjo arba saugo ir jis jau galėtų, kaip ir turėtų tos erdvės, bet jisai dar kartą gražina kamuolį atgal, tas serbai dar pasistumė prie mūsų vartų ir viskas. O tų tolimų kamuolių kažkaip išnešti nepavyksta, už pirmo ne, už antro kamuolių neužsikabinam. Bet tokius belė kokius tas perdavimus, man tai tokie nėra minties, pastoji degina, tai Gertman irgi ten tokių situacijų, tokius kartais nepatogius kamuolius vartininkui duoda, žinai, tas irgi ten gal nėra pats geriausias žaidėjas kojomis, nu tikrai, sunkokai atrodo. Šiaip Gertmanas neblogai kojom žaidžia, bet sunku jam irgi, kai realiai nelabai matai tų variantų. Tai vat iš presingo kažkaip šitos rungtynėse nudegėm viskas ir viskas vėl prie mūsų vartų, vėl prie mūsų vartų, nu ir bet, kažkada sukrenta tai įvarčiai. Varžovai ir yra, matai, dėl to tai. Žaidžia. Nu, nu tai toks palyginimas. Gauna, nes kiekvieną tą mikro dvikovą, jeigu, žinai, tu pastatai žaidėją ten lietuvį ir pastatai serbą, tai iš tų mikro dvikovų, na, tas serbas su savo tuo milijoniniu kontraktu iš 10 laimės 8 dvikovas ir tada, kai tokius 10 žaidėjų žaidžia prieš 10 žaidėjų, tai tada tu matai, kad antrų kamuolių nepaima, ten tu gerai gali siųsti Paulauskui kamuolį ir ką jisai, pavyzdžiui, su juo atkalinė neblogai ten darydavo, priimdavo kažkiek tų kamuolių, perduodavo, palaikydavo, tada leisdavo pereiti, nu, kažkiek pasislinkti visai lietuvių linijai į priekį ir jau kažką, na, nežinau, rekst kažkokį organizuot
puolimą, tai čia šiuo atveju kur tu iš karto gynėjai ten jam duoda, duoda, jeigu ne vienas, tai kitas, jokių plus šansų. Plus trys gynėjai, vidurginiai, sunku labai vienam puolėjai. Net priimt kamulio neturi galimybės, iš karto kamuolys prarastas vėl, va, ką jūs kalbat, asmeniškai gina tuos savo žmonės aikštės vidurie gynėti su Verbicku. Bet lygiai taip pat, kad net jeigu tu ir prarandi kamulį, tai lygiai taip, tas pats iš serbo pusės, tu perimi tą kamulį, ne gynėtis, bet jis iš karto tada vis tiek turi tą patį Savičių šalia savęs, o tada jau kai reikia užpult prieš tokį kažką suorganizuoti žaidėją, tai tas serbas vėl lygiai fiziškumą po savo pateikia ir tu gaunasi, kad labai daug tų tikrai Gvidas, nu nepaprastai daug tokių atrodė. Jeigu pamatytų šitą mačą Turino treneris, tai, tai, žaidėjų iš tai nebūtų buvo sužavėtas, man atrodo, pasirodymų lietuvės. Bet geriausiai, kad ten Iličius neįmušė, kaip probėgo jam už nugaros. Jeigu ten būtų įmušęs, tikrai fantastiškas perdavimas. Nu, bet bliam, ten, ten Gvidas jau gal ir fiziškai ten, nes daug ant jos to. Nes žaidė pilnas rungtynės. Bet perdegė ir tas plotas padengiamas Gvido. Ir reikia pasakyti, kai jis eina į žaidinėje, tos kamuolius dabar jis labai giliai nusileidžia, žemiau nei vidurio gynėjų. Ten linija priima tą kamuolį iš Gertmano, kadangi gali atlikti pirmą pasą, tai jis labai daug tamplitudė aikštėje tikrai yra didžiulė ir galiausiai nu, faktas, kad kai tu visada tokio intensyvumo rungtynėse jisai čia išlaksti ir čia mačą visą ir tenai visą mačą na, nėra sudėtinga, ypatingai dar vėl, kai tu tos žaidybinės praktikos tiek nu, neturi, kad ten varytum po vis tiek ten gerai kažkur treniruojasi su komanda, pažaidi ten tų kontrolinių rungtynių, bet tik tai tiek. Tai nu, buvo sudėtinga, reikia pasakyti, o tada jau, kai sudėtinga jam, nu, surasta plotą kažkur ten žmogų perduot kamuolį taip, kad jo varžovas turėtų keletą sekundžių, tada jau ir Verbickas iškrenta iš konteksto ir visai tokiuose da, rimtesniuose va, mūšiuose, nu, jau labai buvo vidijui sudėtinga. Bet tada buvo įdomus numeris trenerio, kai antrajame kelinyje žaidė vidurio sauguose 19-metis ir 20-metis, kaip pagalvojau, tai va čia yra Lietuvos futbolo įdomus toks veidas ar kaip čia pasakyt, bet Remeikis iš tikro visai, ką žinau, man atrodo iš konteksto drąsiai žaidė perdavimas netikslus, gal bet kažkur pradžioj pačioj biškio ant to kamulio užlipo ant buvo, bet vis tiek, po to įsivažiavo bet viskas labai laksto lengvai, nu, man atrodo kad jeigu taip žvelgiant į ateitį žinant vėl, kaip jisai ten, sakykime, iš tų situacijų išsisuka matydamas komandos draugus ir atiduodamas nu, gebėdamas tikrai atiduot kamulį laisvam žmogui, gerai, gal ten neaštrinant situacijos, bet tikrai neprarandant kamulio ir ypatingai žaidžiant jautrioje pozicijoje. Tai man atrodo, reikia bandyti šitą dvejetą lošti vidurį, šaudyt prieš tokius va, Savičius ir man atrodo, čia yra neįkainojama patirtis ir jeigu mes na, tikrai ten traumų neturėsim, tai du žaidėjai, 19-metis su 20-mečiu, aikštis vidury, ką aš žinau, po 2-3 metų. Iš kitos pusės gali sakyti, kad jie yra jauni žaidėjai, bet Gvidas Gineitis yra Turino klube, kuris yra aukščiausias lygis iš visos Lietuvos rinktinės, Matijus Remeikis yra būsimų Lietuvos čempionų starto sudėties žaidėjas. Tai tu taip, ir dar žinai, kas, jeigu taip pažiūrėjus, jeigu pažiūrėsi, pavyzdžiui, tarkim, man atrodo, kad rungtynėse su Juodkalnyje, kas man krito į akis, kad pavyzdžiui, tiek Verbickas, ane, tiek Gineitis, na, nėra toks buldogas atraminis augas, kuris tik tai už tokį pagrindinį Neurobiovas nekoks, žinai, taip pat. Jo, ne užgriovimą pirmiausia atsakingai. Vis tiek jie būdų tokie yra pakankamai kreityvus. Būtų tikęs ant, ypač su servais tikrai. Ir tam čia kažkaip to nepasijauti. Atrodė, kad nu mes žaidžiam ten be to tikro tokio atraminio, kuris ten. Čia tokia ne? Jo, bet nesijauti. Bet su servais jau būtų buvę visai neblogai toksai žaidėjas. Ir man atrodo, kad jeigu taip lyginsim, pavyzdžiui, Remeikį su Gvidu? Ne, Verbicku, tai
Remeikio tas vaidmuo Panevėžy vis tiek yra toksai truputėlį daugiau kalimo pagrindiniam varžovui į kaulą. Tai gal net ir balansas Kendišai, truputėlį gal net ir balansas būtų truputėlį geresnis. Nu čia turbūt tik tai manau, kad specialistai dirbantys rinktinėje gal geriau žino, kaip ir mato, bet šiaip mano toks pasvarstymas, kad Remeikis truputį tada tokių kandimo funkcijų prisimtų, o jau Gidui gal tada kažkiek dar dvies atsirastų. Bet sakau, man patinka, kad abudu žaidėjai sugeba iš situacijų, kai yra spaudžiami, kai yra nekomforto zonoje, rast kažkokius sprendimus ir atlikti tuos perdavimus. Tai ir dar jeigu pridėjus Pauliuką, kuris irgi tai pakankamai neblogai daro, tai ką aš žinau, visai trys žaidėjai trikampis, simpatiškas, jaunas, ką žinau, trikampis, kuris, su serbais tu faktas, kad, neturėsi čia galimybių, svarbiausia, kad nesugriuvo komanda ten, nes ir antrajam kelinėjo jau, aišku, serbai gerai numetė ten, jau ten pavarą, bet iš kitos pusės mes jau tikrai ten, paskutinį pusvalandį turbūt serbai net nelabai ką turėjo sukurt. Nu, tai gal jau ten buvo kokia 59 minutė. Ne, vėliau man. Jokauju, bet daugiau, ta prasme, iš esmės bet ir ten, ta prasme, ten individuali, aišku, genialus perdavimas, viskas okay, bet ten yra individuali klaida, palikti taip už nugaros negalima, tai kaip tuose trijuose epizoduose, suklydo ten reketą su Girdvainiu. Šiaip, kad vidurio gynėjas yra keičiamas per pertrauką, yra retas reiškinys, tai akivaizdu, kad treneris nebuvo patenkintas, akivaizdu. Arba jau bakas visiškai tuščias buvo. Žiūrėk, Mariau, aš tavęs norėjau paklausti, mes turėjom abiejose rungtynėse tą pačią vidurio gynėjų porą, čia lyg tavo žodis treneriams į ausis. Tai kaip tau atrodo, ar tai yra optimaliausia šiuo metu vidurio gynėjų pora ir ar vis dėl to manai, kad tavo ta mintis buvo teisinga, kad reikia turėti tą ir eit su ją ir į pergalę? Tai nežinau, matai, yra pirmas dalykas, man atrodo, yra treneris mato treniruotėse turbūt geriau. Antras dalykas, man atrodo, kad Leketas ir Kažukolovas yra panašaus pajėgumo futbolininkai, Girdvainis, galbūt irgi panašaus pajėgumo, bet turi tiesiog rinktinėje daugiau patirties, tai man atrodo, kad ir tai ir perdavimą kojomis turbūt pirmą gali atlikti, sakykime, Girdvainis geriau nei Kožkolovas, mano galva. Leketas turbūt gal yra šiaip toks lengviausias, universaliausias iš jų visų, bet turbūt ir tose fizinėse dvikovose, tokiose kaip prieš Mitrovičių, yra labiausiai pažeidžiamas, man atrodo. Nes vis tiek jisai judrus, jisai lengvas, jisai gali bėgti aukščiau, bet kai reikia pasistumdyti, tai tie du yra geresni, tai man atrodo, čia vėl nuo varžovo priklauso, visi trys yra panašaus pajėgumo, man atrodo, varžovai, o dabar, tiesiog prieš tai žaidė Leketas, tai man atrodo, kad mažiau, prieš tai lange, kad mažiau to tokio blaškimosi būtų, jisai turi žaidybinės patirties Šiauliuos daug, Kipras vėl čia toks emocinis fonas, tai žaidžia, tai nežaidžia, lygoje žaidžia, ten Europoje nežaidžia, tai tas toksai irgi turbūt žaidėjų neprideda. Ir galiausiai treneris, man atrodo, pasirinko tą porą tokią, stabilę, kuri kuo daugiau stabilumo. Bet akivaizdu, kad prieš Mitrovičių tai tiek vienas, tiek kitas klydo ten visiškai. Ir akivaizdu, kad vis dėl to į tavo pastabas tiesiog yra labai rimtai žiūrima. Bet čia dar nuo trenerio filosofijos labai priklauso, pavyzdžiui, Newcastle'o treneris yra sakęs praėjusiame sezone, kad aš esu šalininkas, kad gynybos linija turi žaisti tą pati ir tada jį tai susižaidžia. Bet, pavyzdžiui, Pepas tai ten nusirotuoja noro, tiesiog jam atrodo kartais, kad būtinai reikia porotuoti, negalite patys žaisti. Tai va čia labai dar nuo trenerio priklauso, kaip jis mato situaciją. Nuo žaidėjų priklauso, kuriuos, kaip Pepas galėčiau ir aš atsisėdęs ten, man atrodo, rotuoti. Nenusišypso treniruoti. Gal Newcastle'o neploštume su mano rotavimu, bet prieš Burnley tikrai lygiasios, manau, ištrauktume, kad ir ką aš ten berotuočiau vidurio gynėjus. Dar šiek tiek po šitų rungtynių teko kalbėtis su keliais rinktinės futbolininkais, tai... Kada tu čia spėjai? Tai minzonai čia, ne prie kavos puodelio. Tai, Justas Lasickas, jo dar laukia tikrai ilga ir šviesi futbolininko karjera, bet jau, man atrodo, į
trenerių kursus gali kažkur pradėti rašytis, nes taip, tai žmogus su licėjų kalba vajas, nu. Taip, kaip jis analizuoja rungtynes, taip, kaip jis nebijo pasakyti, kaip jis tą pasako, yra, nu, nežinau, futbolininko tokio nepasakysiu. Ir kito sportininko Lietuvoje, kažin, ar irgi surasiu, kuris turi tokią iškalbą ir taip gerai duotuoju momentu, analizuoja tai, kas vyko ką tik. Tai čia šiek tiek tik tai jo minčių, visų pirma sakė, kad turim būti savi kritiški ir pradėjom tas rungtynes gėdingai, vėliau pamatėm, kad nėra čia kažkokie tai stebuklai. Klausiau, kodėl ta pradžia tokia buvo, tai sako, galbūt taktinių, galbūt fizinių dalykų, galbūt sunku žaistas dviejas rungtynes iš eilės. Bet sako, jie tą patį turėjo, čia gal kvailas pasiteisinimas, sako, nesam mes nei pirminiai paskutiniai, kurie žaidžiam po 3 dienų ir reikia baigti ieško tokių kvailų pasiteisinimų mums visada. Sako, kad gal taktiniai sprendimai ne visi pasiteisino, nes sako, mes norėjom visada prie Tadičiaus turėti žmogų, gal sako, atsidarė erdvės būtent dėl to varžovam. Tai čia jūs tas ir trenerių sprendimus jau kvestionuoja po rungtynių atėjęs į pokalbį su žurnalistais. Klausiu ir apie asmeninį jo pasirodymą, vis tik dvejos tikrai geros ir solidžios rungtynės, tai jūs tas sakė, kad vienos rungtynės, sako, nepadaro manęs geru geros, o vienos blogos nepadaro blogu. Sako, tik noriu, kad tas pastovumas būtų ir kad visi futbolininkai atvažiavę į rinktinę bandytų būti savo vis geriausią versiją ir vis geresnį negu buvo prieš tai ir sako, noriu, kad žaisčiau pastoviai iš esmės tokiu lygiu ir tik taip galime su 10 ar 20 kartų geresnėm rinktinėm kovoti ir dar pasakojo, kad prieš šitas rungtynės į kažkokiam storį patagino kažkoks serbų puslapis ir ten lygino Transfermarkto kainas rinktinių, tai Lietuvos, sako, rinktinės buvo visų žaidėjų vertė 8 milijonai, sako, jų 3,60, tai... Sako, ne, manau, kad jums čia nestaigmena, bet sako, tai irgi parodo ir iliustruoja tai. Bet žinai, kas buvo silpniausias žmogus aikštėje vakar? Saša Stegemanas? Aš irgi manau, kad teisėjas labai nepadėjo ir tikrai tos pagarbos rodė labai daug. Bet ir kitą pusę, ten jau akivaizdi pražanga lietuvio ten prieš serbą, jis nesušilpė arba sušilpė po tokių 3 sekundžių Lasickui ranką, ar ne? Jau Lasickas prasibėga, jisai ne, sako, ranka po. Tai jau viskas jau praėjo tas epizodas. Jis toks vaizdas, kad nežinau, jis... Nu, gerai, gal bet iki pirmo praleisto įvarčio šiaip tų 50-50 epizodų, man atrodo, beveik visi buvo švilpiami į svečių pusę. Dvi pirmos lietuvių pražangos, dvi pusę, geltonos kortelės. Tai truputėlį ten toks irgi... susidarė man įspūdis, kad pagarbos arba įgavo. Ir kas svarbiausia, aš iš Bundeslygos, jie atsimenu dar praėjusiam sezonė, tikrai nemažai rungtynių komentavau, kur šitas būtent teisėjas teisėjavo. Ir absoliučiai niekas, vis tiek įsimena tie teisėjai, kurie jau grybauja. Tai Saša Stegemanas čia atvažiavo ir atrodė visiškai kaip kažkoks pradinukas su tuo švilpuku, kur abejoja kiekvienu savo sprendimu, rodo tas korteles, tada jau gal nebereikia, bet vis tiek jas rodo. Įvyksta epizodas, jis 3 sekundės ten prasisuka kažkas ir tada sušvilpia. Nu, man labai labai keista buvo, kad vokietis šitaip nesolidžiai suteisėjavo. Niekas nesako, kad jis nulėmė šitas rungtynės, niekas nesako, kad jis padarė kažkokių kritinių klaidų, bet iš esmės tikrai labai nesolidus darbas, labai daug abejonės savim tokios, abejonės apskritai, ką aš čia veikiu ir ką aš čia darau. Tai, nu, keisti tokie, va, ten Savičius tempia, Lasicką greuna ir lietuviai, ten vieną pavojingesnių atakų organizuoja. Stabdo jis, kad parodytų tą kortelę. Na, žinai, tai leisk, jo, žaistu, čia dar irgi. Nu. Jo, parodysiu vėliau. Novikovas ten dešiniam krašte gavo kamuolį, sako, tai palauk. Nu, tada gineitis krenta priešais baudos aikštelę, ten kontaktas yra ir pražanga kaip ir irgi. Tada smūgis į vartus, nepamenu, kas smūgiavo. Černichas be jo, berods nori kampinio nėra po pakartojimo, žiūrinu. Ateina Tadičius, nuspiria kamulį tiesiog. Jo, nieko. Premier lygo jau geltona būtų bet pasiėmęs čia, iš karto po švilpuko taip kamulį nuspyręs. Nu, jo, labai labai nesolidžios rungtynės teisėjam, gal neišsimiegojo, gal Kauno naktinį gyvenimą patikrino iš vakaro, gal lietuviško paragavo.
Tai va. O dar kalbant apie dar šiek tiek mintis po mačo, tai Fiodoras Černychas sakė irgi, kad nepavyko pati mačo pradžia, tas tris dienas buvom kaip ant sparnų, bet šitos rungtynės nesusiklostė. Klausiau iš tos asmeninės pusės, nes vis tiek realiai prie visų trijų įvarčių prisidėjo, kuriuos pelnė Lietuvos rinktinė šitam lange, nes Gyčiui Paulauskui atliko rezultatyvų perdavimą mačia su Serbija. Nepaminėjom, kad Gytis mušė ten tą dar... Bet ten toks, aš žinau, kaip traktuot, vis tiek ten nuo vartininko realiai tas kamuolys iššoko tipo, ir nukrito realiai Gyčiui. Bet vis tiek į tą zoną siuntė kamuolį. Yeah. Opta tai neskaičiuoja. Nes jeigu kažką palėtė, tai nesiskaito, ja. Bet šiaip... Nu, bet taip, taip, vis ten... O fantasy duotų. Turbūt. Jo buvo geras įkirtimas ir realiai, jo, tai... Anglius ir... Vykintas Lifka labai gerai išlaukė to įkirtimo Fiodoras gerai įkirto, gerai numetė kamuolį, Gytis iššoko priešais varžovų gynėją, kuris taip labai pasyviai ten taip liko stovėti ir sugrūdo tą kamuolį į tinklą, tai, nu... Stakočius labai buvo piktas ant savo auklėtinių dėl šito epizodo, dėl gynėjų veiksmų, tokių aplaidžių ten... Atrodo, rezultatas 1-3, nu ką čia tas praleistas įvartis, žinai, bet ten vos nes švarka nusiminėjo, labai buvo pasiutęs, nu ir tikrai... Dar toks įvartis į rūbinę, labai nemalonus. Stiek, 1-3 toks rezultatas, nu, dar vienas įvartis ir jau įtampa. Taip, taip. Tęsiant šiek tiek apie Černychą, klausiau apie tą iš asmeninės pusės šitą langą, tai Fiodoras sakė, kad daugelis nežino, kad dviejus metus žaidžiau su trauma, prieš kiekvienerės rungtynės leidausi vaistus, kad nejausčiau skausmo, tai tikrai nežinojom šito dalyko mes, bet, sako, visad jaučiau tą koją, kojo skausmą, dabar su tuo yra geriau, praėjau tą pilną pasiruošimą Limasolį. Tai duok dieve, kad ta forma auktų ir auktų. Dar klustelė ar Arvidas nesikandžioje rūbiniai, nes dabar Fiodoras aplenkė Arvidą rezultatyviausių visų laikų Lietuvos rinktinės žaidėjų sąraše. Ties Fiodoru dabar 14 įvarčių, Arvidas yra pelnęs 13. Tai sakė, na, sako, reikėtų gal labiau paties Arvido klausti, ką masto apie šitą, bet sako, jeigu jis būtų įmušęs, aš būčiau pasidžiaugęs, sako, dabar jam kitam lange, jis kitam lange 200% jau savęs įdės, kad tik tą įvartį įmuštų. Ir dar buvo klausimas apie jaunimo įsiliejimą į Lietuvos rinktinę Fiodorui, tai taip pasakė, kad, sako, kai aš buvau jų metų rinktinėje, sako, mano lygis tikrai nebuvo toks geras kaip jų. Tai čia galbūt tiesiog gražiai nori atsiliepti apie jaunuosius savo kolegas, galbūt tiesiog, na, iš tikro tas lygis kyla. Bėda ta, kad aišku ir kitų rinktinių lygis irgi kyla, lyginant su tais laikais, kai Fiodoras dar buvo jaunas Lietuvos rinktinės futbolininkas. Ir toks gal paskutinis nuo manęs apie būtent šitą mačą ir tokius įdomius dalykus, tai Edvino Gertmano prisėdimas pirmajame kėlinyje. Išmušė kamuolį, iš karto sėdo ant vejos ir klustelėjau Edgaro Jankausko po rungtynių, ar tai buvo skausmas, ar tai buvo labiau pasiimta pauzė pasitart su futbolininkais. Juokėsi Edgaras Jankauskas, sakė, nieko nepaslėpsi, bet sako, jo, sako, mums reikėjo tos pauzės, reikėjo, tai žodžiu, neskaudėjo Gertmanui kojos toj situacijoje. Tiesiog Lietuvos rinktinėje reikėjo tos minutėlės pasitart, šiek tiek persistatyti, šiek tiek pasikalbėti, atsipūsti, įkvėpti oro, nesako, buvo tokia žaidybinė krizė, kur kažką jau reikėjo daryti. Ir beje, Edgaras Jankauskas irgi Sašai ne pačius geriausius žodžius skyrė, sakė, kad nu, bent jau tokią, sako, savo pauzę galėjom pasimti tose rungtynėse, nesako, teisėjas tikrai labai daug serbam rodė pagarbos ir tie švilpukai nepatiko ir trenerių štabui. Tai va, tai tokie reikalai, dabar rinktinė grįš į kovas spalio 14-ąją, išvykoje prieš Bulgariją, dviejų paskutinių komandų šitoj grupėj akistata, bet turi po 2 taškus, tai, na, aišku, labai norėtųsi pasimt daugiau nei vieną jau šitose rungtynėse, nes pergalės oficialiuose mačuose nesam iškovoję nuo 2021 metų spalio. Kas jau tuoj bus, tai kai žaisim su bulgarais, jau bus 2 metai. Ir būtent prieš bulgarus mes tada ir iškovojom tą pergalę oficialiuose rungtynėse, ne? Černyko legendinė įlūtė juodojo švarko laikstimasis. Aha, tada Valdo Ivanausko komanda iškovojo tą pergalę. Tai va, ir tai... sutartį pratęsė iš karto po rungtynių praktiškai.
Jo, tai va, tai lauksim to mačo, o daugiau tai tikriausiai tiek, ne apie rungtynės. Drasu iš tiesų, kad mes daug tikrai bandėm žaisti nuo vartų ir žemais perdavimais. Tas tikrai krito į akis ir drasus sprendimas, atrodo, tarsi prieš tokį varžovą gal norėt tą ilgų kamuolių taktiką daug kas turbūt rinktųsi, bet matom, kaip nori, kad treneris, kad žaistų Lietuvos rinktinę, kad nebijotų, kad žaistų drąsiai, kad bandytų žaisti tais trumpais žemais perdavimais ir gal šį kartų klaidų ir buvo pakankamai daug ir ne visada tas sekėsi, bet turbūt tam tokiam tobulėjimo į procese įmo į priekį, tai sprendimas turbūt teigiamas, nes aš nemanau, kad mes esam tą rinktinę, kuri ypatingai ten prieš kokius serbus, ten ar ten fiziškumo pranašumą turėtų, ar ten gali ten atsitraukti giliai, atsimušinėti. Mes vis tiek neturim tokios geros gynybos, kad mes neleistum varžovams susikursi ten gerų progų ir nepraleisti. Tai geriau gal tada pabandyti pažaisti tą futbolą, žinai, ir gal kažkokia bus nauda ir tiem patiems žaidėjams ir vat prieš tokius varžovus kitus, kur mūsų lygio, tada jau to pasitikėjimo bus daugiau tų įpročių. Tai kamuolio kontrolė, pažiūrėjau, 60-40, tai... Tai dar tai pusė turim dar šiaip žiūrovų klausimų, tai Edvardas Šyvas, linkėjimai į Kazlų Rūdą. Kada lietuviai nustos skanduoti įvartį ties kiekvienu kampiniu? Čia niekada turbūt. Nu, aš kažkai, nebuvo labai daug tokių, reikia pripažinti, aš buvau studijame tribūnose. Dabar, nes vienas kampinis buvo keliamas. Buvo vienas kampinis. Bet keturi vienas pagal kampinis. O tai palavo su Juodkalnyje. Bet reikia suprasti, kad yra 70 rungtynių, ten kokia minutė, yra visiškai jau matosi, kad nei vieni, nei kiti. Du. Trys kampiniai. Per šimtą jėgų ar ten moro. Tris kartus liaudis užstaugė įvartį. Tai aš srovi, žinai, sėdi ten pusę 12 vakare, tai norėjai kažkaip, žinai, pasilinksminti tenais. Bet, pavyzdžiui, su Juodkalnyje buvo banga, su serbais kažkaip santūriau, nebuvo bangos, serbi kažkiek nustebino gal. Tris įkios per 180 minučių užriko ir sulaukė akylo klausytojo kritikos. Jo. Ai, dar šiaip dvi Edgaro Jankausko citatos man patiko po šitų rungtynių, tai sako, tikriausiai nebūtų niekas per nelyg nustebęs, gal nebus tiksli citata, bet sako, jeigu būtų šiandien ir 6-0 ir 8-0 tokios rungtynės pasibaigusios, bet sako, labai smagu, kad žaidėjai po gavę tokį buvę labai arti nokauto, neatsiklaupė galiausiai prieš varžovą. Tai va, ir sako, ir dar vienas dalykas, klausiau, sakau, ar buvo kažką galima tuose įvarčiuose padaryti, ar tiesiog pamatėm, kodėl Mitrovičiui Al-Hilalas tuos 50 milijonų atsegė, tai sakė Edgaras Jankauskas, sako, nu mes žinojom, kokios yra stiprybės, mes žinojom, iš kur jis muša įvarčius ir kaip jis muša įvarčius, bet sako, jie vis tiek sugebėjo tą pasidaryti. Įmušė tris Mitrovičius ir sako, nu tokiose situacijose belieka pakelt rankas į viršų, pripažint, kad varžovas buvo stipresnis, kad pajėgesnis ir kad laimėjo tiesiog talentingesnė komanda. Tai viskas yra logiška. Arūnas čia, kokį gydytoją rekomenduotumėt rinktinės treneriui, kai komanda prasileidžia 6 beveik identiškus įvarčius ir niekas nesikeičia. Tai visų pirma, rinktinė praleido 5 įvarčius, ne 6, o gydytojo gal kita kryptim reikėtų paieškoti. Kokia nuomonė apie Mitrovičiaus jatriką ir ar tai konkrečios gynėjų klaidos? Tai vat kaip jums atrodo, ar ten gynėjai galėjo ir turėjo daugiau įdėti kažko tuose epizoduose, ar vis dėl to tiesiog, kaip sako treneris, pakeliam rankas į viršų ir pripažįstam, kad tiesiog daug geresnis žaidėjas? Tai man atrodo, iš kiekvienos situacijos galima pasimokyti, tie mūsų gynėjai irgi pasimokys, aišku, dar ir perdavimo kokybė, tarkim, mušant tą antrą įvartį, arba trečią. Trečią irgi gal, bet antras, kur iš labai artimo atstumo, bet permeti vartininką, permeti gynėją ir realiai jau Mitrovičius tu jį kaip gynėjas laikai prieš jį stovi ir jeigu ką aš numušiu tą kamulį, bet tau perdavimas atskrenda toks, kad tau virš galvos, tai jau nespėsi ten nubėgti, tai viskas susideda. Aš tai manau, kad taip, turbūt, kad patys ir gynėjai, aš manau, žiūrėdami ten įrašą, turbūt supras, kad galėjo ar ten pozicija geresnė užsimti, ar sureaguoti anksčiau, ar turiu minį, čia taip, tų klaidų, manau, kad aš tikrųjų matai nėra. Duotum didesnį spaudimą tam žaidėjui, o mušant, pavyzdžiui, antrą įvartį, kad jis negalėtų ramiai pažiūrėti, pakelt galvą,
lėtai kamuolį kilstelt. Jeigu tu duotum didesnį spaudimą perdavimo atliekančiam žmogui, jis irgi netliktų tokio tobulo perdavimo polėjai. A, nes ten perdavimas tai buvo... Sansaldainis. Modenovičius tikrai ten solidžiai. Ir man atrodo, jis nežaidė su vengrais startę, Kostičių žaidė, man atrodo, ir dabar va, treneris ir pakeitė. Ir du rezultatyvus perdavimą. Tai nebuvo, buvo problema tikrai didelė. Šiaip matai, kai tokio žaidėjo kokybė, tai pavyzdžiui, gerai, trečias ar antras epizodas, neatsimenu, vidury aikštės ten gynėjai, sakykime, lygioj kovoj prieš Savičių pralaimi tokią mikro dvikovą, kur toks atrodo niekieno kamuolys, bet gynėjai prašoka kamuolį ir vat jau tame epizode serbas jau vat pavyzdžiui, žiūrint visą tą ataką, jau Mitrovičius jau ten tiesiog lenkia mūsų gynėjus, nors dar seka perdavimas į kairę, tada ten va toks atrodo tokia nekalta situacija, ten pralaimėta kova, bet to nieks nesitikė, kad tas 50-50 kamuolys nebus mūsų pralaimėtas, tada tas iškart žaidėjas įvertina, atlieka tą skersą, tada kadangi atlieka taip staigiai tą skersą, tai Justas nelaukęs tiesiog neįsivaizduoja, ten jo nėra, toj vietoj, na, ten jau, sakykime, vėluoja mūsų vienas žaidėjas, tada tas pats Mitrovičius jau puikiai vėl, nežinau, sekundė yra priekyje prieš tą patį Leketą ar ten Girdvainį ir gauna nuostabų perdavimą, nes jau ten Justo nebuvo, atrodo, vieto ir tada muša į vartus. Ir taip atrodo, kad jeigu tu tai žiūri, žinai, paskutinę fazę, o, tai Justo nebuvo savo vietoj, kodėl taip leido laisvai pakeltą kamuolį, kodėl Mitrovičius čia tiek to laisvo turėjo ploto, bet esmė, kad jau va, čia jau tam pirmam epizode, kur tu atrodo 50-50 pralaimi tą kovą, o tada, kai varžovo kokybė yra tokia, kad na, tiesiog trim perdavimais ilgais gali supjaustyti viską, tiesiog nu vienas, du, visio. Viskas čia yra paprasta atrodo. O čia, žinai, paaiškint, kad oi, reikia arčiau būt Mitrovičiaus. Tai visi supranta, kad arčiau, žinai, galėtų įsikasti ir būt, bet nu, ta prasme, tu tiesiog tam Mitrovičiu, žinai, tuo metu, kai praradinėja, nu, kai nepraradinėja, tiesiog nepaima to kamuolio ten mūsų vat, vidurio saugas, nu, tas Mitrovičius ten jau visai susidarinėja tą atstumą prieš ir tada jau tu jį gaudi, kur negaudės, o data, kad tai sukasi ten valikiek. Vat iš tokių smulkmenų. Ir susideda rezultatas. Mantas Volungevičius turi klausimą. Tutiškinas ekstraklaso žaidžia, bet už rinktinę neišbėgo. Beneta buvo keičiama Širviu. Gal yra kažkokios to priežastys, kodėl Tutiškino neleido. Tai nežinau, šiaip neteko girdėti. Įdomus komentaras bet, su Širviu buvo. Kažkaip, bet būtų įdomu. Nes ne taip senai ir startą gavo už Lodzės ekipą. Tai kaip ir tarsi atrodo lygis neblogas. Turėtų turbūt toks žaidėjas tikrai tų minučių gauti vėlgi. Juolab matant, kad ir treneris šiaip apskritai, tai pasitik jaunais futbolininkais ir duoda tų šansų, bet vat dėl tų tyškino tikrai būtų įdomu sužinoti, kokia buvo mintis. Nes man asmeniškai tai nupyš ir vis, tai su visą pagarbą, nelabai. Bet Panevėžys jis smagiai atrodo. Tai, bet ar nėra, kad jis ir kairiai Panevėžį irgi žaidžia, ne? Ar jis dešiniai žaidžia daugiau Panevėžį, aš galvoju. Nu bent jau, kiek aš pamenu žrinktinę, tai tiek ir... Vilnius žaidė dešiniai. Nu tai va, tai jau vėl ne savo pozicijoje kažkokiai žaidžia. Dešiniai. Bet man atrodo, kad nu, silpnokas žaidėjas ir gerai, ten Marius prieš tai irgi sakė, kad nu, ta pozicija, man atrodo, kur mūsų to kairio gynėjo, tai tokia tikrai nubraškanti tenais, tos kokybės nėra ypatingai daug, ten du Panevėžio žaidėjai dėl vienos pozicijos kovoja, tai nu, tas Tutiškinas. Ir jo labiau, kad pavyzdžiui, vakarykščiame mače, kur tu atrodo, na, gerai, jau tą Benetą jau ten keitė, ne, tai man atrodo, kad irgi tu vėl tuo pačiu Širviu, kur tu jau davėjai jam šansą, tai jeigu vėl iškvieti į langą jauną žaidėją dėl tų minučių, čia man atrodo... Nu, visi keitimai logiški. Nu, nes vis degė ir ne, prieš tai nu, langė, čia dabar... Prasme, žinai, ne, čia diskusijos čia... klausimas ir mes gal nežinom, gal kažkas yra... Jo, gali būt. Vieno atsakymu. Matom, žinai, treniruotėse, čia mes... Nu, ja, bet tai, tai, tai man atrodo, bet klausimas yra. Būtų, jo, žinai, pusvalandukui jo, ten sužaist, nu, vat, Pijus lošė pakeitimo tamma čia, žinai, čia tikrai, man atrodo, trijų žaidėjų, bet čia vėl, žinai, treniruotėse, gal ten kažkoks sumušimas, gal tikrai iškrenta iš konteksto ten...
Artemijus, nu čia sunku pasakyti, tikrai ne, ne, ne. Ir retai būna, kad varžovų treneris pasakytų nu, apie varžovų silpnasis vietas, tai čia Juodkalniečiai sakė, kad mūsų kraštiniai kraštai gynėsi. Jo, sakė, kraštais atakuosime. Nu, mes užatakavom, po to galiausiai pats. Nu, dešiniu kraštu tai gerai, ten Justas su Arviu. Bet irgi jaučias tą kokybę, žinai, va, tu žiūri tas Juodkalnietis, ane, jisai gal, nu... Kaip vat, varžovai išlaukė to momento, kada atlikta geriausia perdavimą, tu matai, kad mes tik tai gaunam dažnai progą, nu ir tada iš karto bandom ten ar kelkamulį, nu bet tokio skubėjimo daug, o ten, žinai, buvo tokio epizodo, kuris ir vieną paguldo, antrą paguldo. Ir to geriausio momento išlaukė, tai va šito dalyko irgi yra, manau, ko pasimokyti iš varžovų. Tai va, man to klausimas geras, nu kaip man tas taip protingas žmogus jūs visada. Ir Deividas dar turi klausimą, kokį taktinį įsidėstymą parinktumėt rinktiniai, tai žaidžiam tokiu gana klasikiniu šiaip įsidėstymu Lietuvos rinktinė. Tik, na, yra visada gal klausimas, gal galima žaisti trim gynėjais. Bet... Sunku, čia, man atrodo, taktiškai, man atrodo, paruošt komandą, kad ir balansas būtų ir gynybų, ir polime, žaisti trim gynėjais. Sunku turbūt, ne, bet italai žaidžia, nes jie tiesiog šiaip visą jų komandą įpratė, kad jie žaidžia dažnai tai trim gynėjais. Ir, atrodo, ir klubuose nemažai, kad žaidžia taip, trim gynėjais. Jau čia toks, kaip žinai, vos ne kaip nacionalinis, žinai, dalykas kažkoks. O mums, man atrodo, čia... Reikia daug darbo treniruotis, kad tu tą taktiką gerai išlauštum, man atrodo, mes tiesiog neturim to laiko, tai žais tas klasikinis 4-2-3-1, kuris šiaip gynyboj, tu gali tada tapti 4-4-2, jisai gana gerai, o tokio, manau, rinktiniam truputėlį, kur klasės gal mažiau turi, tai man viskas okeičia. Tai va, baigiam tikriausiai su rinktine, galim šokti trumpą per traukėlę ir tada pasikalbėsim dar apie šiek tiek reikalų. Olibet lažybos, lašimo automatai, ruletė. Stalo lašimai. Olibet. Nesveikingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Labai trumpai galim užsiminti apie LFF taurę. Prisipažinsiu, nemačiau Transinvesto ir Džiugo rungtynių, bet įspūdinga tai, ką išdarinėja Transinvesto futbolininkai. Jie žais LFF taurės finale. Pirmos lygos komanda. Nu, okei, nuo kito sezono bus jau A lygos, bet vau. Wow. Nuostabus žygis. Ir vėl vėlyvas įvartis. Ir vėl jo, per pridėtą teisėjo laiką antram kelny. Bet tai rodo Transinvestas, kad vat, jie tokio lygio yra komanda, kad nu, vat, antros lentelės pusės lygos ekipos yra iš esmės nu, jų lygio. Ir jie ten visiškai, manau, ir dabar neiškristų iš konteksto lygo išrizdami. Jo, jo. Antrą lygos komandą išmeta, banga džiugas abu. Čia jau... Lenka 12 komandos. Bet tai reikėtų. Bet, pažiūrėjau, nėra antros tokios, nes Transinvestas pirmojo lygoje užtikrintai pirmauja, o ta jau tokia antra jau ten jau toks katalas. O tai kas dabar atrėjo? Nežinau, ten arti vienas kito Transinvestas atsiplėšęs. Gal bus Kibartų Health kažkada greit, ne? O, ne, jie tolokai. Tai šneikėkit kažką, aš patikrinsiu, tai nežinau, kaip prasta. Neptūnas ten koks, nežinau. Bet ten labai nedidelis skirtumas. Ne, Neptūnas. Nu, ten katilėlis toksai tarpusavėje pjaunasi, o Transvestas atsiplėšęs gerokai užtikrinti. Dabar užmetu akį į Plungės Babrungas šiuo metu yra. Antras, trečias Kėdainių Nevėžis. Ketvirta Minija, penktas Marijampolės City. Tai jo. Jo, ir keliaujam šiek tiek per tai, kas įvyko tarptautinėse dar rungtynėse. Ukraina, Anglija, man tokios gal buvo šito viso, kiek vyko. Iki dabar, kol kas. Ja. Iki dabar buvo pačios tokios smagiausios rungtynės, laukiamiausios, Vroclave. Palauk, Karčinskį Kabonos arenoje. Šiaip pagalvojau, kad Plungės Babrungas įdomiai atrodė tuo lygoje, šiaip jau... Kodėl? Su Telšiais geras dervis būtų. Tai jeigu tie Telšiai liks lygai, dar žinai, irgi turbūt. Nu, tai matai, nieko nemesim, tik priimsim. Nu, jeigu bus 12, tai jo, tai aš... Nestumkim šitos idėjos, nu, jinai labai bloga. Ne, aš siūlau 14, jums 16. Kaip Bundesliga 18 tada dar. Ir MML City irgi priimam. Tikrai tada investuotojai kitaip žiūrėtų į situaciją. Nu taip, galėtume tikriausiai apie didesnę sumas kalbėti. Tai va, Ukraina, Anglija. Vienas baigėsi tos rungtynės. Anglai pradėjo kosmiškai ilgai kontroliuodami kamuolį. Ten virš 80% bandė prispausti ukrainiečius. Jie gerai gynėsi.
Ir įmušė pirmi Ukrainos futbolininkai, Konoplyje ten dešiniajame krašte puikiai atrodė, toks ukrainiečių Justas Lasickas jungėsi aktyviai ir į atakas, ir gynyboje gerai tvarkėsi savo krašte, tai jo rezultatyvus perdavimas, Aleksandras Zinčenko uždarė, labai puikiai kirtęs žaidė saugu Zinčenko rinktiniai, bet žinom, kad klube taip, kairys gynėjas besislenkantis į vidurį, o rinktinė, kur reikia, ten žaidžia Aleksandras. Tai... Šveicariškas piliukas, žinai. Jo. Labai geras palaikymas buvo Vroclave, aišku, daug Ukrainos karo pabėgėlių yra Lenkijoje, tai ukrainiečiai užpildė tas tribūnas ir buvo labai, labai gerai girdimi. Bet anglai išlygino rezultatą, 1-1 Harry Kane'o perdavimas Kailui Walkeriui buvo tikrai net ir kokybiškesnis nei Fiodoro Černycho Gyčiui Paulauskui. Iš kur kas toliau ir labai tiksliai, Walkeris uždarė, 1-1. Bet irgi tokį parodė polėjo, tokį composure, žinai, puikiai, Walkeris, ir puikiai. Taip nešovė iš karto, išlaukė to geriausio momento ir nubaudė ukrainiečius, tai tikrai solidu. Ir 1-1 baigėsi tas mačas, bet nežinau, aš iš anglų tikėjausi daugiau tokiose rungtynėse. Toks lietas labai ir futbolas nabudokas. Judas Bellingemas sunkiai pastebimas, starto sudėti Hendersonas kaip ir buvo klausimų dėl to, bet šiaip rungtynių kontekste Henda neiškrito pernelyg iš viso to. Paliktas Markusas Rashfordas ant suolo, ten krašte žaidžia Jamesas Madisonas. Nu, saugi tokia taktika buvo pasiuntę. Harry Maguire'as, tipo... matėt, kaip stebėjosi dėl geltonos kortelės po pražangos prieš vartininką. Žodžiu, Harry Maguire'as bando žaisti į kamuolį, sužaidžia, aišku, į vartininkų, į kelį. Ir tada ateina teisėjas, Harry Maguire'as taip klūpi dar neatsistojęs, ir teisėjas laiko geltoną kortelę, ir Maguire'as rodo maždaug, kas čia, kam šitą tu čia paruošęs. Tai žodžiu, paskui gavo Maguire'as tą kortelę, bet žodžiu, sakau, man anglai kažkaip, nežinau, nepaliko tikrai didelio įspūdžio, galvojau, kad tikrai eis kovos dėl pergalės, bet tokios rungtynės, kuriuose iš esmės net nelabai galvojo, jie jos ir nusipelnė. Bet jiems okay, mano, išvykoje prieš ukrainiečius, tikriausiai, kad... turbūt rezultatas neblogas, toliau jie ten pakankamai užtikrintai pirmaujo, tai savo grupėje judo link tiesioginio kelialapio į Europos čempionatą, tai turbūt labai ne... Sakyčiau, kad nieko labai tragiško, turbūt vis tiek kontroliavo tas rungtynes, nieko labai ir neleido patiems ukrainiečiams ten daug susikurti iš esmės, ta gynyba buvo pakankamai solidi, tai tokios, žinai, Southgate'o tokios labai tipinės rungtynės atrankoje. O ką turi Harry Maguire'as prieš Garetą Southgate'ą? Nu, nežinau, ką leistum vietoj Harry. Nu, ten yra tikrai variantų Kovilas iš Chelsea dar... Bet ar jis labiau... Bet bent jau žmogų, kuris turi praktiko žaidybinis, ką Maguire'as veikia. Tai žaidė, va čia jūs Arsenal labai išbėgęs 10 minučių. Nu, tai va, tai visa jo praktika žaidybinė, tai šiaip tiesiog keista žmogus nežaidžia, tai bet rinktinė atrodo nepakeičiamas, tiesiog nesuvokimo, man keista kažkaip labai. Jo, bet įdomu, man tai buvo visai įdomu, kad Markas Gėgiai lošė šalia, tarp kitko, tokią opciją pasirinka prie Maguire'o. Jis gerai vertinama šiaip, bet jaunas, bet daug klaidų daro, vat Crystal Palace'e pridaro klaidų, vat keistyti tokie pasirinkimai, atrodo, tikrai yra tų... Nu, tą patį Lewis'ą danką, tarkim, kad ir galėtų taip, gerai tam ratiną žaidžiai, tai ir koja moka žaisti normaliai, taip. Ir ore solidus pakankamai, nu, bet čia, žinai. Tikrai vien žaidėjas, jisai žaidžia bent jau, Maguire'as nežaidžia. Nu, bet čia yra ta meilės istorija tarp jų Southgate'o kažkokia. Daug davės jis yra tikrai ir nu, reikia pripažinti. Taip, tai gerai, tai išsikovosi savo poziciją klube, tada grįžiu į rinktinę, paprasta. Nu, aš manau, kad truputėlį kitaip gal Southgate'as žiūri turbūt, kas geriau jam rinktiniai žaidžia, žinai, ir jam turbūt, jeigu jisai gerai atrodo rinktiniai, tai jam kaip ir nėra skirtumo, ar jis ten klube turbūt žaidžia ar ne. Bet aš sutinku kažkiek, kad taip keistokai žiūris. Jo, kas dar iš tokių vyručiai... Tai ispanai, bliamo, kaip jie nušlavė Sakartvelą, tu pats ja, komentavo tas rungtynės, tai... kosminės rungtynės iš tikrųjų, nes atrodė, kad tas Sakartvelo komandos sudėtis dabar tie turi tų jaunų žaidėjų, kur atskelį, aišku, gal šio sezono startas jam nėra ten tai labai jisai sėkmingas. Ne tik, kad sezono startas... Jis pusę metų nemušės. Jo, jūs įdingęs yra. Kai žmonės suprato, kad galima jį padvigubinti ir tada tu realiai biškai neutralizuoji žaidėją, tai viskas, užsidarė ypač. Mikautadzė sudarė sutartį su Amsterdamo Ajaxu, ten jau kalba, kad ateity čia 50 milijonų už jį gausim. Mamardašvilis vartuose irgi jaunas žaidėjas. Tikrai smagi komanda, bet išėjo ispanai ir sudaužė kaip obolius.
namų stadione, Tbilisyje, ten mačo pabaigoje kokia 70% žiūrovų jau buvo palikę vietas, nes dar ir labai stiprus lietus lyjo. Matyt, ne visos tribūnos ten dengia, tai žmonės pagalvojo, kad ai, gal geriau ne, ir išėjo. Alvaro Morata sukalė hetriką. Kapitonas. Pasi, taip, ir šiaip vienas geriausių polėjų pasaulyje. Jaunasis Barsos veikėjukas pasirodė aikštėje po keitimo. Šiaip dvigubą priverstinį keitimą atliko ispanai Marko Asensio ir Dani Olmo. Paliko aikštę dar pirmo kėlinio pabaigoje, kai viskas buvo daugmaž aišku. Ir būtent... Kad ten priverstinis keitimas visgi buvo, ne? Žiūrėjau, ten taktinis toks buvo, kad ne, biškiai apšilto prieš antrą kėlinį. Ne, Jamalas ir... Ir Niko Williamsas, taip, pasirodė aikštė ir pjausti, ten du jaunuoliai norėjo abu kažką įrodyti treneriui, tai įrodė tikrai su kaupu, abu ir po įvartį mušė antram kelinį, tai jauniausias žaidėjas su Ispanijos rinktinės marškinėliais ir jauniausias įvarčio autorius iš karto pačiam pirmam mače. Tai. Tai ten įdomi, visi Barsos talentai. Ansu Fati buvo čia prieš kelis metus jauniausių įvarčių tada autorius Gavi, ir dabar galiausiai Lamine Jamalis. Tai. Ir pagal statistiką dar 5 didelių šansų neišnaudojo Ispanai, tai ten tos rungtynės 2-0 skirtumų galėjo baigtis. Buvo. 7-1 vis tiek yra didžiausias Kartvelo pralaimėjimas. Namie tokį gavo ant ausėlį. Bet grupiai vis tiek škotai vat, ramiai savo važiuoja pirmi 5 rungtynės. Aišku, dabar žaidė jie ten prieš Kiprą. 6 įvarčiai atrankoje dalinasi pirmą vietą su tarp kitką su kitu, tą United žaidėjo Hoilandu. Dar vienas, matau, kažko žaidėjo 6 irgi mušėsi. Jo, 3 ten jie po 6. Tai neblogai, tikrai atrodo škotai. Mačiau, Harvey Barnes svarsto išatarpti škotų. Nu, Lukaku yra. Tai va, tai simpatiškai tikrai atrodo ir dabar Biroc jau ten ar 10 ar kiek rungtynių šelės ar 11 jie ten laimė atrankose, tai nu, toks pakilimas škotų reikia pripažinti. Ja. Tai ir viena iš trijų komandų, kuri visas 5 mačus laimėjo, kitos 2 yra Prancūzija ir Portugalija. Ir prancūzai su portugalais net yra nepraleidę šiaip įvarčio vieno, škotai šiaip praleidė vieną, tai čia, kad ir kaip mes ispanus čia begirtume, tai aš manau, kad škotai į Europos čempionatą vėl turbūt su tokia forma važiuos. Tai jo, tikriausiai. Ir net jeigu ispanai laimėtų tas dvi rungtynes, jie vis tiek trim taškais atsiliktų nuo škotų pagal tai. Tarpusį jie gavo per nosį. Nuo McTominayos 2 uždėjo, nes tada ispanų. Nestabdomas atraminis saugas. Bet, Mariau, tu apie vokiečių reikalus papasakot. Dar prieisim, dar baigiam su atranka, kas dar ten įdomus buvo. Nu, Italijai nepavyko dar kartelį klupo prieš Šiaurės Makedonus, vėl vienas, ten vėlybos praleisęs įvartis. Tai aišku, ten aikštė, tai kokioje žaidė, tai ten kosmosas, visiška tragedija ten. Bulvių laukas toks, bet vat, nepavyko vėl italams įrodyti pranašumo ir nu, jų situacija nėra labai lengva paprasta. Dabar 4 taškus turi, trečioje vietoje yra grupiai. Na, mėgsta jie prisičiūdinti. Atsilieka ir nuo ukrainiečių, ir nuo anglų, ir dabar vat, rytoj antradienį neįtikėtinas svarbos mačas laukia su Ukraina. Ir ten turbūt spręsis realiai vos ne antros vietos klausimas turbūt toje grupėje, tai tikrai labai labai svarbios rungtynės. Ir matant, kaip ukrainiečiai smagiai atrodė anglų kontekste, tai italam čia gali būti reikalų. Nu, pažiūrėsim, Lučianas Paletė, pirmas buvo rungtynės jam kaip Italijos rungtynės treneriui, tai nu, pergalės nepavyko čia tokia to Šiaurės Makedonija kažkokia užkeikta komanda. Ir Lenkai vakar gavo nuo Albanų. Ne, norėjau pasakyti dėl ukrainiečių, kad žinai, va čia analizavot, kiek yra, nu, kodėl čia anglam nepavyko, kas blogai, bet man atrodo, kad ukrainiečiai nusipelno pagirų, kad taip, fantastiškai subalansuota tam lygyje, kokiam gali būti komanda, žinanti, ko nori, žinanti, kaip tą rezultatą reikia siekti, nu, nuvažiavo su anglai, žinai, turi savo rezultatą, nežaidžia net namuose, bet vis tiek, vat, nu, nepaisant visų problemų, ir aš kažkaip galvoju, kad jeigu taip, na, tu vis tiek ten turi Italiją, kuri yra, nežinau, 30 žaidėjų pastaruoju metu, ten pūlas, iš kurių ten blemba, ten kažką tai vieną paima, tai kitą prideda, tai vėl, žinai, žaidžia jie ten 30 vienodų žaidėjų. Ukrainiečiai yra ten 15-16 žaidėjų, kurie visi yra aiškus, visi turi vaidmenis ten, žinai, ir
sėkmingai siekia rezultato. Tai man kažkaip daugiau optimizmo kelia šitą komandą pastaruoju metu nei italai, kur tokie, nu, aišku, žinai, italai vėl su anglais gali gerą rezultatą pasiekti. Čia nu, jis turi kokybės, be jokios abejonės, bet stabilumo, tai kai tu ten 30 žaidėjų turi ir juos miksuoji. Nu, trūksta ten tokių lyderių. Pasikeitė treneriai vėl, žinai, ta sumaištis tokia, nu... Trūksta lyderių, jo. Taip. Tai va, skaitau, jeigu nepateks tiesiogiai, nu, pirmų dviejų vietų neužims, tai dar galės per tautų lygą. O nėra, kad trečia komanda kažkaip irgi dar judesit, ne? Ar tik pirmas dvi? Tai būdavo su tom trečiom, dabar tai neatsimenu. Dvi tiesiog eina ir viskas. Dvi tiesiog ir dar tautų lygą. Ai, nu, tai jie tautų lygos final four buvo. Tai bet kaip Lenkam tai tikrai ne kažką. Padai. Nu, nes... Fernandus Santuš kareiviams ne kažką, ne? Bet čia tai sprendimas buvo, ne? Aš žiūrėjau juos, žinai, jau su Farerų salom. Aš irgi jo... Šiaip jau ten atrodė, nu jie laimėjo, žinai, bet tie Farerų salų vyrukai ten iš tų klaksvikų, ten jie tvarkingai ginasi, žinai, nu ten jo, Lewandowskis pasprendė ten savo pendelį, pirmas dalykas taip. Gavo tokį, nu turbūt buvo, bet žinai, o tada antram epizode jau Lewandowskis, nu fantastiškai, jis jau išpildė taip, kaip turi Lewandowskis pildė, tai, bet šiaip sunkios rungtynės, jie net su Farerų salom namuose buvo, žinai. Tai yra ten problemų nemažai. Ja. Dar Azerbaidžianas, Belgija, man irgi smagios buvo rungtynės, Belgija laimėjo 1-0, bet Azerbaidžianas nu, ten nusipelnė taško tik tiek, kad va, kaip tu kalbėjai apie vėjos aikštės kokybę, visiška tragedija buvo Azerbaidžianė, Belgijos rinktinės žaidėjai, kurie yra techniški geri su kamoliu, jiem reikia 3-4 lietimų, kad jis pasitaisytų kamolį, ten nesusistabdo, peršoka koja, ten nuo kažkokio grumsto pašokęs tas kamolys, nu, žiauriai sunku buvo belgam, bet tą vieną surado tokį labai jau atsitiktinį įvartį, smūgis Bakajoko iš toliau, vartininkas ten laisvai tvarkytus ir karaskui koja tiesiog atsimuša kamuolys ir rieda į vartus, tai tokį koldūną įsimušė. Šiaip visai yra tokių įdomių mažų rinktinių, nu tarkim, ar gal net tokių gal pajėgių, vat, kaip, pavyzdžiui, ten Kazakstanas, Moldova, tas pas Liuksemburgas, kur turi visai neblogą atranką ir visai neblogų šansų nu, pajudėti, kad ir tą patį Europos čempionatą, man atrodo, dabar jis... Liuksemburgas tikrai gali prasmukti. Na, tai... Jie Lichtensteino įvartis. Ai, nu, vienas augus gražuolis. Žiūrė geras. Ir jie yra įmušę vienintelį jį šitoje atrankoje. Ir... tai bus gražiausias jaučiu atrankos įvartis tiesiog. Tiek žinių. Ir švedai savo austras, tarp kitko irgi tai svarbios rungtynės, ten švedam irgi svydo padai. Estus sunešiojo, nepasigailėjo Taline ten 5-0. Tai šiaip mūsų abu kaimynai pasirodė kur kas prasčiau. Nuo Kroatų Latvijai 5 išsėmė lygiai tiek patestai nuo švedų. Nekalbam apie kaimynus, žinai, ir kas kam pasirodė, nes yra kitų sporto šakų, kur mes biški gavom nuo kaimynų. Ai, krepšinį, kad atlėsė, čia tu turėjo tavo menį. Nu, tai norėjau to nepaminėti, bet... 35 taškais Lietuvos krepšinio rinktinė pralaimėjo Latvijai rinktinės dėl 5-osios vietos. Čia kaip tavo brolis, ne, ant kašės, mažesnis brolis užauga ir duoda. Nu, jis futbolė mane daug dažniau per PlayStation'ą. Mindaugas dar turėjo tokį klausimą. Lietuvoje Juodkalnyje ateini į stadioną daugiau nei valandą prieš mačą, kad nusipirktum atributikos, susirinkę gal 10% žiūrovų, atributikos dydžių negauni. Kaip manot, kodėl taip, tai kaip manot, kodėl Lietuvos rinktinė vakar žaidė raudonom aprangom namuose? Jo, aš mačiau praeidamas, kad ten tas atributikos taškas buvo, ten tų žmonių visai būriavosi ir pirko kažką, bet aš kažkaip netgripdėmės dėl dydžių, pavyzdžiui. Tai va, tai Lietuvos rinktinė, kiek aš supratau vakar, tai žaidė raudonom aprangom, nes tiesiog Hummelis neturėjo geltonų pakankamai, kad padarytų komplektus ir pirmam ir antram mačui. Šiaip man tos raudonas, nes žiūri, aš negaliu žiūrėti. Jo, negražios aprangos, reikia pripažinti, kad geltonos, nice, net ir žalios mane labai patikdavo asmeniškai rinkti, nes kažkaip nesižiūrėdavo man. Kas palatin? Baltas galbūt įdomu pabandyti. Nenorėjau, kad žaistume, nes žalia žuolė, žali žaidėjai nemato viens kito. Kuris čia buvo specialistas? Stankus čia, jo, jis tą raudoną spalvą čia. Kas šiaip logiška tavo? Na, kažkiek yra logikos. Bet šiaip dėl tai Hummelio reikia žalią spalvą, kažkur net, ar ne italai, kažkas, kad Sasuolo turėjo
turės dabar, nu, čia kažkoks buvo, kad turės keisti spalvas dabar, nes man atrodo, dėl tų visų daltonikų ir taip toliau negalima. Nu, tikrai ne Manchester United aprangos gamintojai. Ne, bet tai čia dėl kitų priežasčių. Ja. Bet šiaip su Hummeliu yra lygiai ta pati problema yra lygoje. Žinau, kad ir Kauno Žalgiriui aprangos labai stipriai vėlavo ir Panevėžys galiausiai neapsikentęs prieš sezoną iš vis pasirinko Makroną, turbūt su Makronu dabar žaidžia. Tai reikia pasakyti, kad na, tiekimo grandinė stringa smarkiai. Labai smarkiai ten iš presą svarbu pravą prangą. Danijos ar jų ne, tai sandėlių kažkur kitur. Tai, bet... aš supratau, visiškai tu teisingai taip. Tai presui padarai aprangą, o paskui jau žiūri, ten rinktiniai liks, neliks kažkas. Ir gerai, paskutinė tikriausiai temelė, tai Vokietijos rinktinės pralaimėjimas Japonija ir Hansi Fliko išmetimas iš komandos. Mariau, gyrėsi žiūrėjai visas rungtynes vokiečių su japonais, tai tikriausiai nuriedėjo ašarą. Ar teisingai vokiečiai padarė, atsisakė geriausio stratego savo šalies? Nu, tu buvai paliektas mintį kažkada. Aš ir manau, kad Hansi Flikas šiuo metu yra vienas turbūt geriausių trenerių Vokietijoje. Iš kitos pusės reikia pasakyti, kad turbūt sprendimai buvo kitokių negalėjo būti sprendimų. Jo. Taip įvardykim. Čia, ta prasme, rezultatai jau pastaruoju metu buvo labai prasti. Komandos žaidimas nebuvo prastas, aš pasakyčiau, net ir tie 5 nelaimėti mačai iš eilės, prisiminus, kaip komanda atrodė, pavyzdžiui, pasaulio čempionate, ji ne žaidė prastai, jinai visada žaidė dominuojantį futbolą, kažkur gal nepasisekė, kažkur labai stipriai varžovai išnaudojo tas gynybos klaidas, kurių buvo ir šitame, pavyzdžiui, mače su japonais, nepaprastai daug. Tu, jeigu Gosensas duodamas kamuolį atgal Ter Stegenui nepataiko į kamuolį ir Japonas perima, kad kamuolį išbėga vienas prieš vieną įmušą į vartį. Tai man atrodo, už tokias klaidas mes, jeigu Lietuvos rinktiniai Girdvainis ten ar Leketas padarytų tokią klaidą, tai jau tikrai Bagdonas parašytų neaukštą pažymį. Čia tu žaidžia Vokietija, žaidžia tokio svarbos mače, kur atrodo, na, tai yra draugiškos rungtynės, bet jau tas spaudimas yra toks didžiulis, kad jau vokiečiam šitos draugiškos rungtynės tikrai nebuvo draugiškos. O dabar žinant, kad bus prancūzai, tai ta prasme, tai ten įtampos belė kiek. Ir, na... Bet jeigu Kimichas su Šloterbeku žaidžia kraštuose gynyboje. Bet čia jau vėl ieškojimas, na, ta prasme, tiesiog tu desperatiški bandymai jo Raumas. Jo, bet turi Kimichą, jis geriausias tavo žaidėjas. Bet to pat lygio žaidėjas, kaip Šloterbe. Bet tu ištraukai iš vidurio, nu, geriausias bet savo žaidėjas. Bet matai, kad jie žaidžia kraštuose dėl to, kad tiek su kamuliu, tai po tarsi tampo tada 3 vidurio gynėjo, Kimichas vidury žaidžia. Toks bus man. Taip, Kimichas traukiasi, bet nu, labai Džanas, labai silpnai. Nu, Rudigeris su Ziulė iš vis, nu labai silpnai. Šloterbeko iš vis juodas vakaras ir ten bandymas ten įsprausti į tą kraštą, nežinau ten. Nu, visiškai. Kimichas, kai turi tiek amplitudės padengt, kad ir koks būtų genialų žaidėjas, irgi ne geriau, kai lošia viduryje, sakykim, su Goreckos. Dabar trūksta Goreckos, nu, jau kalbu apie rungtynės, kur akivaizdžiai ten. Trūksta Goreckos, nu, Virtsas ten, ką žinau, reikia bandyti jauną žaidėją, gerai žaidžia Bundeslygoje, bet irgi, na, tokios svarbos draugiškas rungtynės, bet vis tiek svarbos mačia. Jo, ir ta, kai iš vis buvo graži Gundogana, sakykim, savo lygio ten irgi nepademonstravo. Labai akivaizdu, kad šitai komandai trūksta, pavyzdžiui, Muselos, kuris tai yra traumuotas, jeigu pasaulio čempionate jau jis buvo geriausias žaidėjas, ne? Tai jis vienintelis dar ten kažkiek patampydavo ten tą žaidimą. Zane labai gerai žaidžia, tikrai, ir kai žaidžia, tai gerai ir Bayernu, ir tam Gnabry irgi toks blankokas. Tai visi įvarčiai patys susileisti, patys dominuojant, na, kontrataka, kažkur ten gynyboje Šlioterbergo antras iš vis įvartis toks atsitiktinumas, bet, nu, kuprota ir bažnyčioje muša. Nu, ir tai pirmasis japonų įvartis toks irgi ten nugalėjo kažkaip gal solidžiau sužaist blembu, iš tokio kampo tiesiog lupo ten į tos vartus, nu, kažkaip. Jo, bet reakcija, nu, ten vartinka, pavyzdžiui, Ter Stegenas, nu, bendrai, tai gera, nu, geriausia rungtynė žaidė, jo, ištraukė ten vienas ant vieno ten ir taip toliau, tai
Nu, bendrai paėmus yra didžiulė krizė, yra akivaizdu, kad reikia supurtyti komandą ir net tie, ką žinau, trenerio pašnekėsiai ir kalbėjimai apie tai, kad na, mes kaip čia, negalim daugiau šiuo metu pasiekti prieš tokio kalibro komandą kaip, kaip Japonija. Na tai jau tada po šitų žodžių jau aš suprantu, kad reikia permainų, kad ir kaip aš mylėčiau Hansi Fliką ir, ir kad ir... Tai va, tai... Tai, tai ką jums vokiečiai dabar? Akivaizdu, kad įdomu. Šiaip įdomus yra toks laikotarpis, kad dabar Vokietija eina tokia baigėsi era, jeigu mes tai pažiūrėsim nuo pat... Nutrukusi čia, nežinau, kokius tris turbūt dešimtmečius, jeigu pažiūrėsim, kad buvo trenerio Jurgenas Klinsmanas ir jo asistentų buvo Oliovas, tada atėjo Oliovas, kurio asistentų buvo Flikas. Tai šita visa trenerių plejada savo atidirbo neblogai, laimėjo pasaulio čempionatą, tikrai buvo solidžių pergalių pasaulio čempionate, Klinsmanas iš vis medalius ėmė, nu, buvo rezultatai pakankamai solidus. Bet dabar akivaizdu, kad na, jau bus padėtas taškas šitoje visoje epopėjoje ir bus naujas treneris, kuris bandys prikelt, bet akivaizdu, kad na, blemba, nu neišsprendžia tų problemų krašto gynėjų. Polėjo. Čia yra ir polėjo. Čia Havertzas, va, nepaminėjau, visiškai, nu, blankus, ta prasme, be vietos. Taip sunku, žinai, klube vienoje pozicijoje žaidžia, čia kitoje tai pozicijoje bando. Neturi krašto gynėjo, neturi polėjų ir Flikas jau tai, nu, garsiai, tiesiog tai pats garsiai kalba, žinai. Nu, aš nemanau, kad Vokietija tokia pasaulio čempionų žemė turi kalbėti apie, kad mes čia neišugdom. Ta prasme, reikia... Filkrugą nu, turi. Jis privalo, nežinau, tam treneris ir yra privalo rast žmonės, kurie užmaskuotų, kad, kad jie neturi tų, tų, žinai, čia negali sakyt, pasaulyje nėra daug rinktinių, kurios jau 11 visus jau turi ten, žinai, ką argentiniečiai turėjo, visas 11 pozicijų žaidėjų neturėjo, bet... bet kažkas sugebėjo padengti, kažkas sugebėjo generaliai išnaudoti kitas pozicijas ir, ir tapo pasaulio čempionais. Tai čia, žinai, ne, čia, kad tu neturi krašto gynėjo ir polėjo, tai da nieko nereiškia. Nu, bet blemba, nu, Davidas Raumas Leipcigė žaidžia krašto gynėjas vis, labai solidžiai. Aš, tai kur tau trūksta? Mes duokit mums tokį Davidą Raumą, nu. Tai, nu, čia yra... Marko Benetą Saito, nesakiau. Nu, tikriausiai. Nu, ir, tai aš nesuprantu, kur negalėtų. Tau trūksta to, to krašto gynėjo. Vis tiek širvys pakiam 5 minučiai tu žaidžiai. Tai, žinai, nu, dabar yra ten visiška žanro krizė, dabar bus vak rungtynė su prancūzais atleistas, vėl Fioleris grįžta, kuris atsakingas kaip sporto ten direktorius už trenerio paiešką, Sandro Wagneris dar vienas iš specialistų jo bus, trys specialistai vadovaus rungtynėse su prancūzais, nu, aš nemanau, kad ten kažko galima tikėtis ypatingai prieš tokio, tokio lygio ir tokios formos. Šitą komandą, tai... Rytoj komentuoju, Vokietija, Prancūzija. Šiaip tai desperacijos labai daug Vokietijos futbolo sąjungoje. Čia nesiniai buvo iš vis tokia mintis Nadin tą Kessler pasamdy tokią, nu, jinai UEFA yra atsakinga už moterų departamentą visą vadovę. Ir jai Vokietijos futbolo sąjunga pasiūlė sutartį, sakė ateik pas mus dirbt ir būk atsakinga už visų rinktinių formavimą. Moteriai, kas čia visiškai atrodo, nu, tuo Vokietija va tokį priėmė, bet jinai galiausiai nusprendė likt UEFA, siekti karjeros ten, nu, daryt karjerą, nėra kad siekti visam departamentui moterų vadovauja. UEFA ir, ir čia irgi toks, man atrodo, desperatiškas žingsnis, kai jau tu jau, jau ieškai tokių aštrių posūkių, kad, nu, nu, matai, kad reikia perkrovimo šitai sistemai ir, ir vėl pažiūrėsime į moterų futbolo rezultatus, tai tie fesko ne tik vyrai patyrė pasaulio čempionate, moterų lygiai taip pat, vokietės du kartus pasaulio čempionės, kurios nu, vėl atvažiavo irgi, jos žaidė lygiai kaip vokiečiai, visas rungtynės geriau prieš savo, prieš savo varžovės grupėje, bet galiausiai neišėjo iš grupės pirmą kartą per visą istoriją. Tai žinai, nu, bet tai Vokietija yra krepšinio šalis, ne futbolo, tai mes, man atrodo, kad nu, viskas yra ganėtinai logiška. Nu, ja, šiaip aš, mano buvo dėstytojas, nu, programos net vadovas universitetai čia Lietuvoje, Vokietis buvo, tai jis ten mačiau pas save
buvo įsidėjęs ten tokią statistiką, kad realiai krepšinis pas juos net ir top 10 sportų nepapuola. Nu, tai turiu minį, kad yra visiškas futbolo dominavimas ir kitų sporto šakų, tai čia... Nors šiandien, pavyzdžiui, aš specialiai pažiūrėjau, man atrodo, kad ta žinia vienu metu fliko ir... Tai buvo aukščiau krepšinis. Ir rinktinės aš šiandien bildą pažiūrėjau viršelį, kaip atrodo, man buvo įdomu, ar Hans, ar Wagneris, o ne su Šrioderiu. Jo, tai visgi... Krepšinis. Wagneris. Abudu patekė į pirmą puslapį yra, bet jo, pagrindinė. Didesnis dėmesys, ne? Bet vat, iš visų tų šalių, kurios atsidurtų tokioj krizėj, nu, tu tikrai spėtum, kad vokiečiai paskutiniai vietoj būtų. Nu, jie visada galvodavo 3 žingsnius į priekį ir dabar, nu, ten... Kolumbijai pralošė, Japonai atvažiuoja, sutriuškina tave, tiesiog, nu, dabar ne, nu, matai, čia, ta prasme, labai, sakau, nu, viskas nepaprastai individualios klaidos, jie, ta prasme, žaidžia tą tokį, nežinau, tik kitakos lygio kažkokį ten bandymą, žinai, jie kontroliuoja tą kamuolį, jie laužia, bet vėl pramušti, nu, tokius drausmingus japonus yra labai sudėtinga, o tada japonai tiesiog fantastiškai kontratakuoja ir pasinaudoja, nu, tais lietais ziulė, bet jau tą reikia keisti, ta prasme, Džanas kiek laiko lošia, aš neįsivaizduoju, kodėl jisai, pavyzdžiui, žaidžia tiek rinktinė ir vis tiek jis visada, žinai, žaidžia, ziulė visada žaidžia. Reikia Rudigeris, kai tas irgi netempia savo lygio, apie kraštus iš vis jau kalbėjom, nu... Tai trūksta talentų, biškai, ne, toj komandai, visgi tai pasižiūrėjus, turbūt, žiūrint, kur eina kitos rinktinė. Tai be jokios abejonės, pasaulio čempionate, kai iškrito, aš kiek sakiau, 2,5, man atrodo, žaidėjau tuo metu įvardinau. Tai... Kažkur sustoja žaidėjų ruošimas visgi, ne? Nes atrodo, kad vokiečiai taip kažkaip ir liko galbūt ar tam pačiam lygiai, ar kažkiek žingsnį atgal dėjo, visos kitos topinės rinktinės atrodo, kad kaip tik ūktelė, žinai, taip, ir va, tas dabar labai jaučias. Ir ant suolo dabar va, pasižiūrėjau dar, kas, ta, ką ten vokiečiai turėjo, ten nieko kažko... Ne, nu to talento negali, žinai, sakyti. Yra, nu, jo, bet ne tiek gerai, Nabryza, ne... Kimichas, Gorecka. Tai čia, jo, kas tarte buvo, ne? Bet Goreckos tai net nėra rinktinė, jo. Tai. Ne, nu viskas gerai, bet tais man įdomu, kaip bus dabar su prancūzais, nebus taip, kaip ter mums, kai Stankus kažkada paėmė prieš gruzinus, ir kaip ir dabar Fioleris. Tai gali būti, prancūzai, ką žinau, gali biškai porą ir... Ne, aš nemanau, kad čia, žinai, nu... Negali būti skaudaus smugelio dar vieno. Ką, prancūzam? Ne, vokiečiam. Tai gal ir gali, bet čia, nu, ta prasme, nieks dabar, žinai, nu, čia tokia principinė kova, aš manau, kad kaip tik labai susimotivuotų. Jo, jo, čia abiem reikės šitą pasimti. Tai... Vėl to dominavimo, tokio aklo bėgimo, žinai, kaip prieš Japonus tu išeini į rungtynes, jis nelaimės tų 4 rungtynių, tu visiškai čia turėjau Wolfsburgė, visi jau laukė, kad čia dabar viskas, arba dabar, arba niekas, žinai, su prancūzais to nebuvo, prancūzai kontroliuos tą savo kamuolį, lygioj kovoj, gal kažkas... pabėgsi į tai vieną pusę, tai į kitą pusę, žinai, faktas, kad turbūt... Dortmundė žais. Tai va, žais namuose, nu, čia ne... Smagu, turėtų būti. Tai siūlės iš Šlioterbeku vėl įsistartą. Nebus. Skilianai BPE bandys kontvarkytis. Ką, vyručiai, panašu, kad iškalbėjom šiandieną, sakėm, kad trumpiau truksim, bet mes kaip visada... Aš tokį ampos pozityviai, taip noriu pabaigti, kaip tik vat, vakar, kadangi galvojau, kad ne tik ant rungtynių reikia nuvažiuoti, bet šiaip dar pabūt Kaune kažką įdomaus pamatyti, tai apsilakiau tokiam Art Deco muziejui, ten dabar ant bangos, ten Art Deco namas Kaune ir viduj būtas įrengtas autentiškai tarpukario stilium, nu, tai labai įdomi ekskursija. Pasirodo, kad gidas Jovaras yra didelis klausytojas mūsų podcasto, tarp kitko po turo prie pasikalbėti. Tai sakė, tik dažnai klauso būtent ten dar besidarbuodamas mūsų podcasto, tai parodė ten tokį tarpukario laikų kažkokį žurnalą, jie ten išsaugo yra, nu, šiaip daug ten tokio viso yra, ir ten parodė konkrečiai, kur ten apie futbolą rašo tam žurnale, ten, žinai, tai irgi ten geras. Golas, forwardai, nu, viskas tas pats, kas dabar, tai tikrai įdomu, tai jo, tai labai, labai ir gera ekskursija buvo, sakyčiau, ir geras gidas, tai tikrai rekomenduoju, ir ką linkėjimui turbūt. Linkėjimui, jo, klausytojim. Ačiū, kad klauso, ačiū ir buvau visiems, kas mūsų klauso. Šeštadienį, kitame. Amsterdamo kalta, ne? Amsterdamo. Jo, tai reiks apsilankyti. Gerai, Karolis Dudėnas, Aurimas Tamulionis, Marius Bagdonas, aš Mantas Krasnickas. Iki kitos savaitės atsisveikinam, viso geriausio. Iki. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.